Labą dieną, gerbiami žiūrovai. Tuo, kad pajungtas. Varo. Labas, Benai. Kas nutiko? O, Dieve. Benai, man labai gaila. O, pranešimą gavau kažkokį. Nesijaudink. Aš tau padėsiu. Pasijungi telefoną, galbūt. Žinoma, žinoma, atvažiuosiu. Būsiu ten šeštadienio rytą. Gerai. Iki. Iki. Bye. Skambina darbininkui, kuris į darbą netėjo, kad vėluoja. Mano geriausias draugas pateko į bėdą. Jo senelis neseniai paliko jam apleistą ūkį kaime. Benas neturi jokios patirties ūkininkaujant, o jo artimieji jau seniai palikę šalį. Vienintelį jo viltis aš. Kas mane erzina? Kita diena susikraunu daiktus ir išvykau į kaimą. Pakeliui apmastau laukiančius iššūkius. Niekada anksčiau nedirbau ūkyje, bet esu pasiryžęs padėti savo draugui. Labai tikiuosi sulaukti šitam sudėtingam darbui savo žiūrovų palaikymų ir patiktukų, naujų prenumeratorių, kurie padės greičiau įgyvendinti mano svajones. Jūsų palaikymas man yra tarsi variklis, kuris skatina mane judėti pirmyn ir tobulėti. Žinau, kad šis kelias nėra lengvas, bet tikiu, kad kartu mes galime nuveikti didelius dalykus. Esu atviras jūsų pasiūlymams ir kritikai, nes noriu tobulėti ir kurti dar geresnį turinį. Ačiū, kad esate su manimi. Nu ką, sveiki visi. Labą dieną. Ramūnas parašė labas visiems. Oi, ką, farpingas šiandien. Na, draugai, kaip jūs pasiruošę? Praleisti keletą valandų su manimi, klausyti mano blevizgų, kaip aš ūkininkauju. O, tiesa, mes dar čia turim tokį dalykėlį, kas kalba pačioje, va. Ekraniukį. Sugalvojau Ramūną prisidėti prie savęs. Paliks Ramūnas, pajungsim Laimį. Dar Ramūns nepaliks, nes jis negali palikti. Ne, kodėl taip? Per maras marškiniuose. Tik ką. Finito, zdarova. Zdarova, Laimį. Vidmantai laimi, sakau, blin, aš vėl blūdinu. Gerai. Čia laimis parašė. Vidmantas parašė. Kur ne. Tavo laimis parašė? Ava, Vidmantas suegė, sakau, rašo. Sveikas. Sveikaliuonsas, bahuriuonsas, kaip sekaliuonsas. Čia mano pirmas rėmėjas Vidmantas yra, tai mano kanalo. Ei, čia pavaidino tik tai ir viskas. Tai jau, tai tiek ir užteko, nu. Gal dabar kilimus klijuoja. Oi, blin. Gerai, draugai, ką? Žiūrėkit, aš čia tokią fignę padariau. Mano draugai žaidžia rusišką žvejybą 4. Tai, hebra, tie, kurie žiūrėsite šitą streamą, nušausite 2 zuikius vienu šūviu, įsivaizduojat. Ir farmingą pažaisim, ir pažvejosim. Ką jūs į tai, a? O, Portugalas sako. Ah, finito, taks, Vilmantas. Pats tu portu... Pažiūrėk, tarp kokių pats gyveni. Nepyk. Ei, baikit, hebra, jūs taip nešnekėkit. Nepyk ant jo, jis pats žinai. Pats tu toksai. Žodžiu, šeštadienio vakaras, popietė. Atsipalaiduojam, be jokio streso. Jeigu atvirai, tai nelabai norėjau pasileisti streamą, bet pagalvojau, o kodėlgi ne, vis tiek žaisiu. Tai...
Tai taip, o bendraum jėgom. Žodžio. Biškė, aš čia tokių reikalų patvarkiau. Skraidyti išmokau. Parodysiu iš viršaus, kaip atrodo. Atrodo mano teritorija. Čia va, kaip mato, čia tam. Turiu išeiti. Nu gerai. Šitai pusėje, tai čia kukurūzų laukas. Užsėjau. Jau savo lauką nusipirkau. Čia va tas mano pirmasis laukas, Kori ežeras. Žin, dobrai. O, Raimis prisijungi, labas. Ten dar vienas kukurūzų laukas. Čia toksai vat tvenkinys ateityje, tai čia toks planas yra, kad ten iš kalnų atitekės upelis. Šitą tvenkinuką čia padarysim tilto kažkokį. Pertekės į šitą tvenkinį. Ir ten toliau tas upelis taip ir nusitęs. Tai vat, tarp kitko čia už šitų kalnų, tai dar yra daug žemių, tai kažkaip taip, šiandien dar nupirkau dar vieną lauką. Nu, čia paklausiau praeitą streamą, pasiėmiau iš Europos Sąjungos paramos, Benas tai man nepadeda, pamiršo, paskambino, paprašė padaryti darbus ir pamiršo. Biznis. Amerikai biznis. Ką Raimondas? Kada kad čia keliau? Sveikas pabudęs. Sprandą pasukti negaliu. O, blin. Taip, tai dabar dar čia toks dalykėlis. Va, nupirkau vieną naują plotą. Užimėjau aš tą plotą. Yra keletas medukų. Reikia va išpjauti. Mišką paliksim. Išsaugusim kol kas. Čia keletą medelių tik tai nupjaut. Tada reikia atsivaryti žolę apjovę ir nupjauti tą pievą. Suvešim žolę į konteinerį, tegul rūksta, virsta į silusą. Po to turbūt suarsime. Greičiausiai kažkas tokio. Va. Kažkas tokio, nu. Čia kukurūzas auga pas mane. Po poros mėnesių maždaug bus ready to pjaut. Ai, tiesa, dar ma, parskrisim atgal į bazę. Čia mes skraidom netikaip. Tai žodžiu. Kombainą įsigijau prie kabą rinktuvą. Rinktuva 52 tonų. Dar turim tokių darbų reikia. Čia žodžiu atsitiko man tokia bėda. Nu, ten su modais biški buvo problemų, tai teko kitą garažą pasistatyti. Tvorą prapuolį, tai pastačiau naują tvorikę tokią. Taip užyminčią teritoriją. Va... Štai šitas kombainas. Klarkas rinktuvas. Tai mes tą kukurūzą pjausime tiesiai į tą rinktuvą ir vešim. Čia šitos bokštus. Taip. Reikia nuėti pasižiūrėti šiltnamiuose kokią situaciją. Čia kas kart vis daugiau tų darbų. Čia tai pasėjęs pasūdinės ar pasėjęs soja beansus šitam laukelį. Dar vienas laukas yra irgi. Pažiūrėkim, kas čia yra. Čia trūksta ko nors, netrūksta. Čia auga grybai. O jau kažkas tai pripakuota. Gal reikėtų patraukti į šalį taks. Saulelė. Oi. Ai, supratau, turbūt reikia padaryti taip, nuėti nustatymus. Off padarysim ir čia. Off. Reikia padaryti taip, nuėti nustatymus. Off padarysim ir čia.
Nu, o dabar? O sveikas, Rami. Taigi, sakau labai, Saulelė. Ai, galvau, kam tu čia sakai? Aš tai taugi ne Saulelė. Kas čia dabar vyksta? Toks vaizdelis, kad man stringa. Oho, aš turiu vėl eilinį kartą problemų. Kas buvo? Tai blin, aš neturiu kontrolės. Čia atsirado. Čia taip, na jinai nupriryt kaip su gilėm reikalai. Ir man atrodo biškį reikia rezoliuciją, nu, ta prasme, grafikas sumažinti kažkaip tai. Toks vaizdelis, kad stringa. Ir aš taip turėčiau padaryti gal per čia. Net neįsivaizduoju, kur čia, blėt, reikia nueiti. Man biškį grafiką susimažinti. Gal čia? Tau niekas čia nieko nebus, tau išeiti iš... Žaidimą reikia pagrindinį meniu. Pirmai buvo viskas gerai. Gal nieko, gal normaliai. Ką žinau. Šia buvo palagino tavo ar kas? Nu, tarsi kaip ir palagino, toks nežinau. Na, tai čia dėl modų būna, kol jie pasigauna viens kitą, tai būtų pradžioje biškiai pasilagino, toliau gerai. A, nu tai gal ir gerai tada. Taip, pažiūrim. Taip, dabar, o. Čia gamina man medieną. Gamina medieną, gerai, pareikia man pažiūrėti, kaip su gilė breikia. O, pilna. Ir vandens reikia dapilti jau. Aš perkroviu žaidimą, tai galėtum ten. Oi, oi, gerai, kad tu pasakėjai, reikia man pereiti pas Laimę. Va. Laimutis tampo. Taks. Šį čia padarom, iškeliamės. Kiek čia tų palečių vieną? Okei, šitą iškelkim. Va. Gal dar vieną išeis? Nu, turėtų. Okei. Va, gražu. Su grybais irgi tas pats vandens reikia privežti. Taip. Geras dienas, parašė Ramzis. Okei. Tai va, ir taip mes pradėsim dirbti. Na va. Gerai, reikia užpildyti vandenio. Šaukam į traktierių. Man reikės važiuoti dar prisipilti. Dar prisipilti reikės vandeniuko. Nu, kažkur tas kibiras, blin, palauk, kas čia vyksta.
pastatyti aš jį galiu. Futbolą pažaisim. Nu. O. Čiotkiai. 10 balų. Varom. Varom mes vandeniuko. Nu, pastatų tai nereikia nugriauti. Ui, ne čia turbūt, va. Variklis dirba tarsi kaltų. Klop. N. Ne? R. Ai, reikia išlipti, blin, ten tą ventilį atsukti. Kraną. Kol krano nesuksi, negali užpildyti. O dabar. A, viskas bėga. Liuks. Padanga užsispaudus buvo į bortą ir atšoko. Geras. Čia tai tas vandens bokštas originalus. Nežinau. Jau kažką ir pasakyti. Susigalvos. Susigalvosis. Užsimastęs. Nu va, prisileidom vandens. Turim darbą. Yra kas veikti. O jezu, čia tų palečių kiek pasidarė, reikia sutvarkyti, gražiai susidėlioti. Nu. O, atsirado ženkliukas, triggeris. Pripilsim vandeniuko. Ką, ir viskas jau? Nu taip. Taip, čia pervažiuojam. Nu dabar susitvarkė grafikos, gal ir neblogai bus. Jis bus. O, čia užpilsim. Taip, aš dabar norėčiau dar tokį dalykėlį padaryti. O. Liuks. Šitaip. Nu ir gerai, ir paliksiu šitą traktorių čia. Tai jisai stovi. Jeigu ką paskui patrauksiu. Gerai, užgesinam. Taks. Šlipti reikia. O, kiek gėlių. Kysim, aš priduot gėlės. Taks. Daugiau prisirinks. Prasme, slabakas. Taip, bijo į 120 plaukų. Ne, jokau, žlaivytų nesinervuok. Niks ir nesinervuoja.
Dekoratyvinį. Oi, kaip juokingai pasakėjai. Dieve, dieve. Net verkt norisi. Taigi žinai, kad tas savo įstrymą atsimsi. Na, aš nebebūsiu. Tai tavo laimė. O rytoj tu jau būsi pamiršęs. Ne, aš susirašiau viską ant lapuko. Nu, aš nieko nesapiau čia. Pas mane viskas įrašyta. Taip, va. Faktinis įrodymas bus. Photoshopas. Gerai, neužilgo grįšiu. Nu va, bėgė realiau. Taip, išsigandau, bėgu, ką tą padaryti. Taip, dabar... jo, reikia atkabinti... volą. Volą ir turbūt reikia prisikabinti... priekabą, aš taip įtariu. Ir tuomet važiuosime ten į tą naują lauką. Kažin, pavyks man čia gražiai pastatyti, ar ne? Kur vietos turi būti? Įtariu, greitai reikės plėstis, kažką tai papildomai pasistatyti po stogu, kad būtų. Gerai, sakykime, taip tegul ir stovi. Jo, gatovka dabar reikia, nes kažkur tai malkas reikia įsidėti. Taip, aš įtariu šitą susimesiu. Paskui kažkaip iškrausim. Gal teisingiau būtų, va taip va. Na, jie, pažiūrėk, atbulas, va. Ne. O. O, taip va, gražiai prikabinsim. Aha, o dabar aš noriu dar pažiūrėti. Ui, išlipau. Na jo, reikia išlipti. Nebėka, ne, neišlipti. Pavyzdžiui, dešinį klavišą. Nesikeičia niekas. Aha, aišku. Nu, važiuojam į tą lauką. Į naują lauką. Blin, bet aš čia gal negerai užsivažiavau. Reikės ten privažiavimui pasidaryti naują keliuką. Pasėliai tai mano gadinasi. Ten tas tvenkinukas, nepravažiuosiu, reikia aplinkui. Per kitą pusę. Ui. Galima buvo... Nu, nieko dabar taip. Ui, blin, gerai, kad grįžau, matai? Intuityviai. Taigi dar trašų turiu, rūkštulį. Reikia išlipti ir išsikrauti trašas. Nu, kažkaip tai gal... vietoj, Ramūns irgi. Gal kažkaip tai reikia užšaukti ant traktorius. Kodėl, kas yra? Kas tai trašų prisikrovęs aš. Ai. O. Kas čia tam telefoną? Na? O, takto.
žodžiu, išmečiau aš tas trašas. Nu, ta prasme, ant kiemo. Aš krūvau. Tavo guli. Ai, kol kas taip, paskui sutvarkysiu. Raimundai, ką tu veiki? Darausi paveiksliuką. A, gerai, galvau žvejoju ir nerodai, tai jau norėjau riek, bet matai. Darausi paveiksliuką, nes paskui reikės paleisti. Žmogus, supranti, aš va, paklausiu. Nebereikalo ir nereikia. Bet jis čia sugalvot keliuką kažkaip. Nusitiest. Laimiu. Keliukas su vaizdu į vandenį. Gerai kimba. Nu ką, reiks susirinkti malkas čia visur. Primėtęs aš čia jų. Aks. Va. O čia mūsų naujas laukas. Ir žodžiu, reikia va šitą miškelį turbūt išpjauti iki ribos. Kur čia man užžymėta linija yra. A, va čia taip va. Tas medis to laukai nuo to, tai va reikia pradėti visus iš eilės, o taip va, pimt. O, čiunkt. Jo. Tas tvarkelė. Puikiai, Ramsai. Taip ir laikyk savo temą. Per to kelmą. Ten traktorių sulaužiau. Sorry, kad nusijuko, bet labai gerai nuskambėjau. Oi, biškiai užkrito virtatė tik viršūnė. Padraskė dažus ir tiek. Nu, nušauksiu. Jau, kaip čia nušauksiu. O. Liuks. Čia nuvešim į baldų fabriką. Visas tas gyrybės. Balin debesys kaupėsi, aš tikiuosi, nelis. Rodos lietus kaupėsi. Mhm. O šia buvo kažkokį filmukį. Jo, multikas buvo. Nebaliu. O, čia tipo maždaug tokį ilgį. Ai, gerai. Aš įsivaizduoju, turėtų pavykti čia man į... O, nepakeli kažyra. Pakeli. Jo, pimt. Ots, holočius. Prašiau vakar, ta prasme, kur pagavo, ta prasme, žinai, žuvimė. Prašė, ta prasme, kad nesupranta angliškai. Nu, tai prašiau rusiškai šiom, nes jis man rusiškai parašė. Jis man atrašė Ukrainian, please. Tipo nesupranta, ne? Arba nenori suprasti. Pasakyčiau, bet negaliu. Kodėl? Sakyk. Aš ir jiem tuoj, man atrodo, pasakysi. Ne, nerašyk nesąmonį. Ne, nereikia kam. Nebūkim panašus į tuos, kurie taip daro. Taip.
Bet aš gražiai paklausiau, tu prasme, nesuprato, jis parašė. Nu, tai tvarkoj, jeigu jis nesuprato, daugiau tu jam nieko nerašy. Nesuprato, aš prasme. Nenoriu suprasti. Išsikalinėja, jie viskas. Kam apsikrauk galvą tokiais dėl... Nu, teisingai. Gerai, Ramūnai, sakai. Būt. Ką, Ramūnai, atakuojam duobę, vėl? Atakuo. Blank Buffalo pagavo, 23 kill. Tai čia aš. Nes paskui, žinai, labai durnai skamba, mes keikiam kitus, kad koliojasi ten, negerai rašo čiatę ten, taip toliau panašiai, jau pasirodo paskui patys tą patį darom, blin. Kitų išmokstam. Nu, o ant kitų stumiam, blin. Mo. O taip va ir dirbam. Kas čia liuko, neliuko dar koks pagaliukas. Nu, be šienaujant turbūt įsiaiškinsiu. Išlys. Blin, tai čia daug pjaustimų bus. Gal nelabai. Kur tas, kur dar viena malka nukrito? Ar aš jau ją įkėliau, gal ir įkėliau. Va. Labai gerai sukipo. Kiaurai, blin, priekabę sukišau. Eik, eik, va čia tai geras. Magas. Nu. Pim, pim, pim. Ot, jausto. Taip, reikia arčiau pasinešti. Parsinešti arčiau, nes... Kas keičiam čiadą? Nebegali, kad rybė nebelaipo. Aš to nekusku. Išėlės, tik kito žuvies ant čiado nėra. Gerai, kad nors aš to nekusku. Nulis, nei vieno žuvies. Nepermečiau. Nu ne, gerai. Taip. Jo. Dar čia kažkas tai yra likę. Gerai. Taip, šitą nupjaunam. Ui. Gražu. Ai, tas ištirpo, okei, okay, viršūnį ištirpo. Kaip gražu, tai netimginime. O. Nu ir ilgai netrukom čia mes. Pikt. Sutvarkyta bus gražumėlis. Sveikas vieną žaidį. Ką čia planuoji ūkininkauti? Geras klausimas, ką aš čia planuoju ūkininkauti. Tiesiog viskas vyksta eigoje, nėra tiesioginio plano. Laukiu, gal kas ką pasiūlys, gal pats ką sugalvosiu. Nežinau, atsakymas. Nežinau, ką čia planuot. Žodžiu, perku dabar žemės plotus, juos ruošiu. Kad galėtume dirbti juose. O po to nuspręsim. Brakau, kas va kurūzų užsėjau porą laukų, ten soja binsų. O šiaip tai jo, vieną žaidžiu kol kas. Norėjo žmogus vienas ateiti į šitą streamą. Tai tarėmės, kad ateis į Discordą, susitarsim, nes modų reikia, kitaip neprisijungs. Matyt, negali. Savaitė nesurado laiko.
Nu, nenorėjo, negalėjo ar dar kažkas tai. Nesvarbu. Tai likau vėl vienas kol kas tai. Ne problema. Ateičiau aš, bet nepriėmė manęs, nes kaip pasakiau, kad tinklą iš žuvis išgaudysiu, kebabą iš šuns pasidarysiu, tai sakai, tokio man jau nereikia kaimynų. Laimuoti. Atsiimu žodžius atgal. Atsiprašau. Priimu. Gerai, nes jau, aš jau buvau nuspaudęs dešinį. Į sveikatą. Eik tu, dešinį tu. Discordą jau buvau pasiruošęs. Eim, tu greit prabėgsiu. Čia tai mintį turiu, aš nepjausiu miško. Čia taip atvažiuoji. Ramsi tavo pradėjo siuntinėti. O, šampanas. Ačiū, kodėl čia man tu įdavėjai dabar. Raimundai. Aš šypsiu. Daug turi. Nedaug turiu, šypsiu. Vandant ten vakar kažkas lažybas pralošė, neatsiuntė šampano. Nepažįstu tų draugų. Tu čia apie mane? Nu gerai, gerai, pasijungsiu prie žaidimų, tik ne dabar. Paskui aš tau atsiūsiu. Nereikia čia mane stravinti, bale. Netravinu aš nieko. Nu, nu. Bet tai va, jau priminėjai, aha. Nu gerai, gerai, supratau. Ai, jazau. Taip, čia apvažiuoti su traktoriu, gal tuos du medelius reikia nupjauti. O šiaip tai gerai būtų dar ir žoliapjovę atsivaryti. Matai, parašė. Ką? Matai, manai, kur aš esu, ne? Nemačiau. Čia vakar. Saša, tai kaip priimsi? Ir pagavo ant šito čia bliutagą. Tai priimti, aišku, kad galiu. Tik tai dabar problema, kad aš esu gyvoj transliacijoj. O kaip man tau modus? Nes tu, jeigu modų neturėsi, tu negalėsi prisijungti. Tik į Discordą FishMaps ir ten po streamo susirašyk, sukontaktuok su FishMaps'u. Jisai tavo atsiūs linką, kur yra visi modai, prasisiūs iš to linko modus ir galėsi prisijungti, kada jisai bus į multiplayerį. Viskas. Tai aš dabar esu multiplayerį. Nu, tai bet modų jisai neturi. Na jo. Tai vat vienas taip kalbėjo, tai sakė ateis, bet per savaitę negalėjo. Tai dabar tu po streamo, arba tiesiog dabar gali ateiti į Discordą ir viskas. Parašysi kastyčiui, jisai jau kai galės atsiųs tau linką ir visi. Per kitą streamą jau galėsi dalyvauti. Paprasta matematika. Nes... Modas jam reikėtų asmeniškai nusiųsti. Kaip tau vakar nusinčiau? Kaip aš tau vakar atsiunčiau? Taip, aš tau vakar savo modus nusinčiau. Taip. Ir man nusintei. A? Ir man atsiuntei. Taip. Uai, aš čia padariau. Taip, tai dabar palaukit, aš įsimušiau. Ai, man reikia atsikabinti. Važiuoti reikia žoliapjovę prisikabyti. Ai, tai jis buvo, kiek pirmoji pradėjo kipt. Ir pradėti pjaut žolę. Čia kažkaip reikės keliuką sugalvoti, pasidaryti. Užsižymėti. Tai jo, prisijunkit Discordą, yra Discordo adresas po video aprašymu. Gerai, kad prisijungiai, tai parašyk FishMaps'ui savininkui šitą servą. Sukontaktuok ir jisai tavo atsiūs kažkada tai modus. Tada galėsi jungtis. O, 700 eurų. Aš tai, jeigu taip teisingai suprantu, jeigu
Aš ateitų tiesiai į Discordą, ten kažkur tai aš jį matyčiau, jo logotipą ar kažką čia tokio, ar ne, nu jo nickname'ą. Tada aš nusileisčiau kažkurį tai vieną savo langą, įdėčiau tau modus ir galėtum siūsti. Kažkaip ir taip. Dėl to ir sakau, kad jisai tau parašytų žinutę Discord'e. Būtent tas iškai tau, nes į stream chatą aš nenoriu priimti žmonių, su kuriais nesam bendravę. Kaip ir kalbėjom, kaip ir tarėmės, kad tai būtų. Teisingai? Nu jo, taigi viskas ok, aš neprieštarauju tau, tam tu ir esi, kad man reikėtų dėl to galvos sukti. Čia, ne, ta prasme, čia be jokio pykčio, be nieko, bet nu, čia yra visokio plauko asmenybių, tai čia ateina parėkauja, pabesda dar kažką, o čia streame mums to nereikia. Tai kai va pabūsi Discord'e, pasibendrausi, tada galėsi ir į streamo chatą ateiti. O taip, tai kai kalbėkis bendram žvejybui, dar kažkur pilna šitų vietų. Čia šitaip susuktva yra. Aha, dabar čia atbalas pasižiūrėtų, taip va. Čia aš taip galvoju, jeigu kas nors turi kokią kitą nuomonę, tai jo. Parašiau į PM, kas tai yra PM? Private message Discord'e. O, matau. Ok, palaukit vyrai tada. Tada mes padarom šitaip. Šitą reikia turbūt paleisti žemyn. Opening. Dabar reikia atsidaryti. O tu nieko nekopijavai po to, kai man atsiuntė tą linką? Nieko aš daugiau nekopijavau, pas save įsidėjau ir viskas. Tai jam tą pastę padaryk arba įklijuoti Discord ir viskas. Taigi va, dabar aš padarysiu tą. Užėmėsiu. Užėmėti. Kopijuoti. Ir Saša. A tu jam siūsi linką tą iš transfergau ar kaip? Nugi šitą No Man Landą. Modus tuos. Tu turi susikelti į tą tinklapį, kur kad jisai galėtų iš jo parsisiųsti. O ne pačius modus tu turi siūsti. Ar aš kažką čia netaip supratau? Ai, teisingai, jo, gerai tu pasakėjai, blin, palauk. O tai, o ten neįsisaugojo? Nežinau, pabandyk prisijungti. Ble, ar tokia piliberda? Tai va, dėl to aš ir sakau, kad tai reikia daryti po streamo arba prieš streamo. Paklausysit manęs kada nors, kas nors ar ne, na. Oi, gerai pasakiau. O tai čia pas mane tų langų belie, kiek daug ir dabar, kur aš šitą programą. Čia galima šitą uždaryti, šitą galiu uždaryti. Saša iš LTUKK? A, iš Nanio? Nežinau, nepažįstu. Palauk, tuoj mes čia kažkaip sugalvosim. Aš tik neatsimenu, kokią peklą įkišęs aš tą programą dabar. Internete. Tau galiu atsiųsti linką tos programos. Jeigu tu norėtų. Taip. Taigi turiu, va. Radai? Mhm. Gerai. Och, tu kur virūžas. Settings, payments. Palauk, reikia dabar. Settings, payments. Send files.
Davai tu streaming. Bus paprasčiau, jeigu Saša man parašys. Realiai, tai tu turi linką, gali jam. Jo, tai Saša parašyk Ramons Discord. Tai man dabar jau siunčia. Ai, tai tada nerašyk. Ten, Saša, tai viskas gerai, bet ten yra išorinių modų, tai tu jų nerasi modų hube, tai čia nepavyks tas, ką tu sakai. Taip, tai dabar man reikia viskas... Šitas čia grįšiu paskui, čia tvarkoju. Aha, žiūrėk, viskas paprasta, man reikia tik tavo servo valandyt prisijungti ir aš... Ne, ne, viskas čia okei, tuoj bus, palauk, dabar man reikia susigražinti viską, ką aš čia praradau, mano OBS'u reikia. Aš turiu matyti. Ganėtinai sudėtinga su tais modais, kaip ir Euro Truck'e, tokia kažkokia nesąmonė biškai. Dabar bus, na, daug paprasčiau dabar bus viskas, aš jau padariau ten siunčią, prasisiūs už kelių minučių ir, oi, turėjau prisikabinti. Čia man, žino, tokie iššūkiai, blin, aš čia toks. Oi, blin, žinovas. Taigi kavytė reikia gerti. Važiuojam žolytę pjauti. O man kavytės? Ateik pasi. A ta bėg. Nebėg. Nebėg, nebėg dabar krisi. Auska mus kavos. Pasaka. Aš būsiu kaip tie driežai vandeniu bėgsiu. Šiaip tai žinai, niekas neusimas streamo metu, tai ten jokių nesintinėjai iš tikrųjų, realiai nesąmonių nedaro. Bet tai vai, čia man dzin, aš turiu laiko realiai, kur mes čia skubom gyventi. Nuo to kontentas nenukentės. Štai švarnas. Gerai, tu išės. Kas buvo? Ko aš jį neišgirdau? Sakai, iš švardo prabūdą sakė, gerai, tuo išeisiu. Neįmanoma. Liežuvis be kaulo. Neįmanoma su jumis. Tai kaip. Tai pinigų tai iš Europos Sąjungos gavau, tu negalvau, kad čia taip, aš ten pažįstamų turiu. Juos dar reiks gražinti. Aš čia man įkalbėjau praeitą streamą, sako, davai, skolinkis, skolinkis. Nu gerai, sakau, pasiskolinsim, blin, ką tu čia darai. Taip. Va. Aha, dabar... Šinauja, gerai, pjauna, okei. Tuos kriūnukus turėtų išpjauti. Blin, neišpjau reikės tada man pačiam su rankytėmis. Nu jo, šiaip tai čia reikėtų gal tas eglutes išpjauti, blin. Tris eglutes čia nupjaut. Ir tada ten palei kraštą. Gerai.
Gesink traktorių, dabar pjūklas. Va. Link pažiūrėt, gal jau parsintė. Taip. Pabandom, pasižiūrėsim, gal jau parsintė. Ne, dar 72% tik tai. Nepermečiau aš tam, blin. Normaliai. Okei, dokiai. Taip, ką mes čia sakėm, dar turi būti daugiau jų. Dar šitą reikėtų turbūt. Saša rašo, bet tu žiūri, čia labai lengvų modų žaidė. Daug pinigų. Aš nesuprantu, čia lengvi tie modai ar čia jie sunkus. Aš jų nekelnauju, tai nežinau. Ramūnai, kaip jie? Sunkus modai ir lengvi? Nekėliau, nežinau. Ir tu nekelnauji. O, kiaurai perdėjo. Užstrigo, blin. Ateik čia. Žodžiu, visi dirbinėjom, tai čia normaliai. Nu, darbas vyksta. Pjaunam žolę, medžius, viskas genim. O tai tie krūmai irgi turi įsipjauti kažkokiu būdu. Čia juos kažkaip kitaip reikės panaikinti. Spalvinti. Spalvinti? Galbūt išeis. Spalvinti, gal ir ne. Aš kažkada bandžiau išėjai tuos krūmus panaikinti. Nu, geniai jau čia dar. Įmesi turėtų. Ups. Va. Nu, žiūrim, ką turim, važiuojam toliau. Nu, va, sakykim. Gal ir neblogai bus. Kaip čia atrodytų? Nu, normaliai čia atrodytų. Gerai, tai dabar priekį paleiskim. Nu, yra galimybė pradėti tik su 500 minus 200 paskola ir plus. Nieko neturi, nei žemių, nei įrankių, nieko. O kitas dar sunkesnis. Pradedi iš vis nuo nulio pinigų. Tai yra, čia gali pasidaryti ir milijoną minuso, kad būtų. Čia, tai kad viskas, jo, priklauso nuo to, ko tu nori. Aš tai savo labai per daug nenoriu galvos apkraut. Tiesiog va. Leidžiam laiką. Ir yra tas žaidimas, kad tu pats susikuri savo tai, ką tu nori. Ne kažkokios užduotis, ne kažkokios misijos, tai pats, ką nori, darai ir darai.
leidžiam laiko varamiai savo ir viskas. Aš irgi, pavyzdžiui, dėl to labai daug ir žaidęs tą farmingą, kad aš sugalvojau šiltnamis, davai šiltnamis, sugalvojau panaikint, panaikinau šiltnamis. Man čia reikia tą karpjauti. Viskas tai iki tavo fantazijos. Žodžiu, pats savo taisyklės susigalvoju, žinai. Pats savo vadovauju. Tikrai neturim tikslo, aš bent neturiu tikslo čia, kad ta prasme. Jos aš irgi ten žaidęs ir ant to hardo survival įtintas. Tai irgi užtrunka, kol įsivažiuoju, kol traktorių normalų nusipirkiu, padargus, ta, užtrunka. Aš tai iš viso čia tik mėnesis laiko, kaip žaidžiu tą žaidimą. Man tai čia... Tiek, kad įdomu, va, kad įdomu, mokinuosi su visais kartu, žinai, ko nežinau, klausinėjau ir bandau. Tiesiog. Tiesiog ir viskas. Ups. Na, šitą reikės dar išpjauti. Nu, nugenėsiu tą. Ai, viskas visiškai šį panikinu. Gerai, pažiūrim, kaip ten situacija pas mus su failais. O, viskas. Copy link. Dabar... Kur tas Saša dabar yra, kaip man jį surasti? Gali net iš vis be traktorių žaisti šitą žaidimą. Tiesiog vadovauti viskam, tik tai nedirbti. Ai, va, Saša. Įklijuoti. Jopterą. Va, atsiunčiau aš tau linką. Iš ten parsisiūsi. Jeigu kas nepavyko, tai dabar atsiprašau, daugiau nebedarysiu. Tada tik po streamo. Bet man atrodo, čia viskas turi būti čikibriki. Visio. Nu jo, darbuotojus pasamdė ir dirba, o pats sėdi alų geria. Aš nu, tai samalį, kaip... aš turiu aparatą pasistatę. Aha. Nu, čia kaip kas supranta, žinai, kam ko reikia. Discordo langą sutvarkyk. Oi. Soriukas. Gerai, kad tu pasakėjai. Šiaip tai man reikėjo jį uždaryti, bet tai čiagi nieko, ne kriminalas. Neparodoma. Ko neparodo? Ramzas. Nerodo. Čia man virusą kokį tai atsinti jaučiu. Čia kas? Ramzas. Iš kur jisai gaus tą virusą? A, jo, jame ne vienas virusas neišgyventų. Nu tai būtent. Sakau, aš dabar kuris įgaus. Ai, dabar dar atsitikti, nagi žiūrėjau. Psiosinčius sako, okei. O jūsus. Kada čia fotkinai? Prieš. Ai, poniam. Geras toks, ne? Nu, važiuojam toliau. O jo, dar raiškiai. Laimė. Vaibis iš viso nutilo. Mėgaisi. Tu taip tylėdamas. Ką? Neužmigsiu tu taip tylėdamas. Ne, neužmigsiu. Tikrai? Atsikabėjau, ko čia dabar prisikabinai? Mes tai pasiilgom tavo balsu, nu. Aš laikysiu. Prasme... Teisinga prasme, o ne. Ašra į...
Dokumentus. Čia kur tuos failus reiks įsikelt, nes tokių būtų dar... Tokių būdų. Tokių būdų dar nedariau. Tai Ramūnai, paaiškink. Gerai, parsisiūsk, tada pasakysiu. Nes Ramūnas moka jisai paaiškint, jisai žino kaip daryt. Nors nieko nebaigęs. Nesvarbu, bet svarbu žino. Dar ne, dar nebaigęs. Eikoje. Ai, nafik, užknisu mane čia taip, aš geriau šitą. Bėgiau su tuo mažu pagaliuku. Taip, čia dabar tvarkingai gražiai privažiuosim, nes ten toliau jau ne mūsų žemės. Ir realiai mes negalėsim surinkti. Nupjauto žolės. Važiuosime aplinkui. Aišku, pirmą kartą. Pirmą kartą tai čia biškį sunkiau bus rinkti, bet tai ką dabar. Užžarsim gal kokių kukurūzų, užsodinsim. Reikia 2 milijonus uždirbti atgal. Šiaip toks noras kaip ir uždavinys būtų, nes pasiskolinau 2 milijonus ir dar ten buvo kažkiek 500 tūkstančių ir kiek žodžių. Kavos atsigėriau, gal noris eiti lauką. Aha, gerai tu čia šnekė. Ups, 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 kukurūzą pjaut nereikia. O, nepjaut, okei. Okay. Pasakėjai, Raim. Sakau, kaip ciusikas ant tvoros, ar ne? Ne, ne. Nu tu, Raimundai. Ne to reikia. Ciusikas. Aik, aik. Čia psisiot, tai aš einu į tualetą. O ką, žinau, gal tu, gal tu kaimyno nemėgsti. Nu kaip žinai, iki kaklo tos paskolos. Blin. Pažiūrėkiau, liko 900 tūkstančių tik tai. Kombainą nupirkau, rinktuvą. Ne, ne, dar ne, kederių ne, reikėjo. Sako, kad paskola didelė. Nu tai ką darysi, visiems gyvent reikia. Taigi čia iš Europos jiem nebūtina iš karto atiduoti. Gali vėliau to grįžti. Nu. Baliai, ne visus krūmus nupjauna. Medį bandžiau išversti, nepavyko. Nepavyko. Mizernas reikalas šiuo su tais pagaliukais. Geriau taip po išpjauti ir viskas. O. Bet tai aš irgi geras veikėjas. Ai. Pamiršiu. Jau panaikinti ir viskas. Nu va, važiuojam toliau. Viskas čia good. Laukų neapjungsiu. Gerai, jie nėra maži. Tai aš manau... Aš manau, pilnai užteks. Taip kaip yra. Na, pabandom dabar čia taip užvažiuot.
Nedapjauna rūkštelė, nu. Va. Atsiuntė, nu va. Dabar reikia tau išsiskleisti. Užeiti ant to, ką atsiuntė. Išsiskleidi tuos modus. Nusikopijuoji, kada jį išskleidi. Tuomet eini į kompiuteryje mano dokumentai. Atsidarai mano dokumentuose, susirandi Farming Simulatorius 22. Tam Farming Simulatoriai 22. Susirandi, kur yra modai. Atidarai tą modų papkę. Ir ją įkeli tai, ką tu nusikopinai, kur atsisiuntai. Viskas. Viską uždarai. Jungiasi prie žaidimo. Turbūt teisingai paaiškinau. Grįžau. Ramūnas grįžo. Gerai, aš eitysiu padūmyt. Blin, jau man čia per daug darbo. Saša, padėjai ten? Jo, aš jam papasakojau, nežinau, ar jisai mane teisingai suprato. Atrodo, labai paprastai pasakiau. Įsikėliau. Viskas. Tik tai... Nu. Lauk. Ai, praviskas. Dabar tau reikės užeiti į žaidimą, įeiti į multiplayerį. Mano pavadinimas yra Fish Mapsas, slaptažodis 35, tai daugiau neturiu ką pasakyti. Gerai, aš esu stūmė. Atrodo, jis turėtų žinau, bet sakė, kad žaidžia. Duodį silkį. Imk. O čia vandenį kiek pasigausi, visas tavo atiduodė. Gerai pasakiau. Čia pas tave atplaukiu. Ko tau čia reikia dabar? Nu dar ratuką reikia plažiuoti aplinkui. Tu jau paraukiai? Ne, nebuvau, užmiršau, blin. Einu paraukiai, sako. Darbas ne... Nu, nelaukia. Ne, no, nestovi. Taip. Gražu, net mėla žiūrėjau. Net mėlina. Na, va, liks viduriukas išpjautai, viduriuką linijo, mes jau nusistatysim GPS-ą. Ir tada pirmyn atgal, greitai, greitai. Gerai, gerai, tai neskubėk, būsi pirmas. Suspėsim visur čia mes. Kaip rusai sakydavo, tyšė būdiš, dalšė jėdiš. Remiau būsi, toliau nuvažiuosi. Pats sportuoja šia blin, iš traktorius, į traktorių. Reikia jisai pamėgot.
Ops. Na, iš tikrųjų, tai galiu jau turbūt GPS'ą čia pasidaryti, nes šitaip išilgai reikės pjauti. Va, aktyvuojam GPS'ą, čia S. Autovit. 9 čia metrus reikia padaryti, kiek atsimenu. Ui. Va. Čia aktyvuota, ok, čia taip. A, B, C, D. Tik tai aš jį kreivai nusistačiau, ot. Šmikis. Gerai, per naują padarom. Laimi tau užkibo. Labas rytas. Gaptara, ne? Tu miaučiš. Ar man nereiks telefonus rinkti? Ne, aš Discord rodomu. O ko tau ten landžiot? Man reikėjo. Nereikėjo tau, jeigu tu žvejoji, tai žvejoji, o tu ten tiesiog nublin. Aš užkietėjęs žvejys. Aaaaai. Kodėl aš čia taip nenugaliu, nenumetu? Aš nesuprantu, kodėl jisai man kreivai piešia. Todėl, kad pagal mapą jisai tavo daro tiesiai, o tu stovi kreivai, supranti. Bet jis man kreivai pjaus. Ne, jis pjaus pagal mepą, kaip yra mepė lygiai greičiai, taip ir pjaus jis. Nu blin. Nu davai pabandom. Pradėjot, kad mes kirsai. Na, aš galbūt blogai pradėjęs. Nu. Gal lauką pasižymėjęs biškį, ne taip žinai. Tai viskas. Gal. Nu nieko. Pirmas važiavimas čia toksai. Kaip nors. Čia visai ne taip ir blogai iš tikrųjų, jo, gal tu ir teisus buvai. Keista. Nu, kažkaip keista, nežinau. Kažkokį stebų. Taip, bet čia norėtųsi dar kartelį nuvažiuoti. Tada mes padarom šitokį šposų. 90. Ale, eik, eik, kaip čia kudriai, ką? Eik tu savo. Čia tai geras. Pačiam nieko vairuoti nereikėjo. Viską suvairuoja. O, blin, tada padarom ir čia tą patį išposą. Ten paskui tuos kampikus užbaigsim. Nu, va, tipo... Nu, tipo taip, va. O, ok. Džinkt. Ui, tu nors. O, eik, tu durniau, tu kur tu sukinėjasi? Blėts. Norėjau aš čia pagudrauti, tai prisigudravau. Nu va. Gražu, net mėla. Taip, tai galima autopilotą, dar geriau.
lygiai gražiai čia linijos. Man dar eglučių yra. Kaip jis išpjauti eglutes. Taip. Kaip sustojom, davai, važiuok tinginį. Na, kaip žvejyba. Kimba, kas nekimba? Ne. Nesutaupysiu šitą savaitgalį, aš turbūt tam, nu gal rytoj dar. Kiek dar trūksta, 4? 4 kažkur tūkstančių, bet tai vis tiek dar reikia turėti ekstra. Taip, valo reikia, to reikia, ano reikia. Nu taip, taip. Nu valo gal ir nereikia, aš turiu nusipirkęs. Kur? Ir uždėt ant tos ryties 8-2 kg. Spalvotas? Aha. Aš tėmiau baltą. O kodėl baltą? O kad būtų neutrali spalva. Saša, nesuprantu, spaudžiu į tavo servą ir neišmeta langų, kad vest pasvardą nors. Turiu visus modus. O išėjai iš žaidimo į Windows'us? Gali būt, kad kelis kartus reikia perkrauti žaidimą. Pabandyk per naują. Kol susigaudo modus pat žaidimas viską. Nu, visio, kesink, einu, aš padūmį, tu ateisiu. Oi, pavargau. Na, tiek intensyviai dirbau. Labas, Jokūbai. Tuoj vėdėjas grįš išėjo parūkyti. Taigi, tu išvarė ryti, Ramūnai, ne? Žinai, kas man užkibo ant šrimpų? Kuku. Nu, pasakau. Green Land Sharkas, 9 kg. Jie pablūdė vien visko kimboje irgi. Bet, ta prasme, aš galvojau, kad, dažnai, ta prasme, mačiau, kad kažkas daužosi belia, kaip galvojau, bet įsitraukiau be jokios pūlo. Ta garo. Tuoj grįšim iš kiturio, šeit.
Va, grįžau. Sveiki, sveiki, ko dar nemačiau. Jokūbas Čepaitis. Ai, draugai, nepamirškite, paspauskite tuos laikus. Tipo, nu. Gerai, aš čia pasakiau. Gerai, pasakiai. Man įdomu, kaip Saša tau pavyko, nepavyko. Jo, jo, labai sako Jokūbas, aha. Taks, ką aš čia darau? Ai, reikia paleisti. Variklius, kad pjautų žolę. Dabar dar priekį reikia paleisti. Ai, priekį paleidu gale. Gale. Jo, pjaunam toliau. Na, o jeigu jums patinka mano veikla, ką aš darau ir kuo užsiimu, kviečiu suskraibinti FishMaps kanalą. Bandysime draugauti. Ten paspaudė varpelį, matysite mano naujus įkeltus video, nes papildomai darau dar video. O kam nepatinka, galit nežiūrėt, ne ateit, ne bendraut. Paprasta, easy. Taip, o kaip čia protingai nupjauti tą trikampį? Čia taip atvažiuoju su rinktuvu, taip, užvažiuoju iš dešinės pusės, va šitaip va. Tai kaimynų pievų nereikia pjauti, šienaut nebūtina. Ir tuomet gal va šitaip va. Užvažiuosim. Tada padarom mirties. Aha, mirties kilpą padarom. Kaip aviacijai vadino mirties kilpą? Neprisimenu. Čia taip tipo tiesiai. Va, iš karto surinktuvu važiuoju į dešinę. Ir dar kartelį. Nu, tikėkimės, bus teisingai. Ir paskui nepatingi, įjungi atbulinę pavarą, va taip va. Pavažiuoji atgal su rinktuvu. Ir surenki dar kas liko. Vsio. Ir tada toliau važiuoji, trečią juostą padarom šitaip va. Nu, turbūt tokia logika. Tokia darbų seka. Taip. Stuk. Čia gražiai atbūtų. Kimba jums, vyrai. Sakė, nekimba. Ir nežada kipti. Čia išlipti. Reikia tą nupjauti meduką. Va. O tą eglę reikės tai jau sukrauti į priekabą. Aš nežinau, panašu į eglę, o gal čia ne eglė. Kamienas tai tikrai kaip klevo, oik, tu nafik visiškai šį panaikinu, o, protingas vaikis. Pinigai iš šiukšlinę, bumt. Eik, tu nafik. A, čia tik pinigų. Tai va, dar viena glūtė bus. Nu, kažkaip mes aptvarkysim tą lauką.
gražu ir miela. Va. Taks. Na ir čia reikės dar nuvažiuoti. Lengviau apsisukinėti. Spuk. Thanks for subscribing. Argo Moldova. AGR. AGR. Ego Moldova. Now subscribe it. Thank you so much. You're welcome Fish Maps channel. Buvo trumpa reklama. Aš turbūt sakyčiau AGR Jėgor Moldova. Nežinau, perskaičiau kažkaip, tai nepykit jau neteisingai galbūt. Ai, kai, kaip aš džiaugiuosi, trečias laukas. Ir šitas lygus. Oho. Čia pasikartojo, kažin, kodėl kartojasi. Ne man vienam. Kitiems irgi sakė, kartojasi, stumiam laiką. Ako irgi nesuprantu, kodėl kartojasi. Kas? Nu, va tas, arba suskraibina, arba donatina, arba dar kažką, žinai, donation alerts kažką stumia. Laiką. Stumiu. Ui. O, kaip čia gražu. Čia mekštą apsisukome. Tai man įdomu, Saša pasijungi ar nepasijungi? Pavyko jam ar ne? Ar nusispjovi ir nuėjo savo? Šiaip mes neišbandėm, galėjai Ramūnai tu vakar pabandyti, bet tai visai net iš galvos išėjo. Aš galiu pasakyti, ką ir jau sakiau, kad tai reikia ne streamo metu daryti. What? Nu tai jo, girdėjom, bet aš sakau, mes vakar galėjom pabandyti, nepabandėm. Tai va. Bet turėtų viskas būti gerai, tai kas ten, ką žinau. Jeigu man veikia ir kitiem veiks. Nu, to palauk, aš trauksiu vieną žuvį. Matas veikas, matai, o, kokie žmonės renkas. Starola. Sakė, jam nepatinka farmingas, ar ateinamo pasižiūrėtų, kaip. Gerai, smagu. Ištikimi žiūrovai, tai labai vertingai yra. Aš tai matai buvau šiandien pažuvau rytą. Vieną kartą paskui nuėjau ten. Paisidirbinėjau truputėlį, vidink rivuletę, nesąmonės padariau. Paskui vėl grįžau į jūrą, dar jūroje pažvejojau. Šiaip savo. Čilinam. O mes žulytę pjaunam, o mes žulytę pjaunam.
Šiaip taip, kaip žiūrėjau, tai labai daug žemėlapių yra. Pagal skonį, pagal norą, pagal galimybės. Blin, tenai. Tik netingėk. Žaisk ir žaisk. Kad tik laikų užtektų. Tai bandau susitvarkyti, okei. Okay. Tai mes dar čia pažaisim, pastryminsiu aš. Taip greitai neatsijungsiu, spėsiu ir nusibosti. Ne, savaitės bėgyje einu į darbą, nelabai yra kada man čia prie to farmingo sėdėti, o dar ribalkė, dar visokių kitokių užsiėmimų atsiranda. Tai... GPS žiauriai geras dalykėlis, a? Oi, pajungiai savo, nevairuot nieko, lygios linijos, be mielo. Dar autopilotą pajungi, apšie liuks. Paukštukai čiūba, balyn, birželis. Jeps, stuk, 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 stuk. Va. Įdomu. Šiaip žiūrėjau video, sako, iš kukurūzų daugiausiai naudos yra, ta prasme, nu, siluso atžvilgių tos. Siluso atžvilgių daugiausiai naudos, daugiausiai derlio yra, nes tokį bičiuką žiūrėjau, jisai testavo iš visų kultūrų, iš kurių galima testuoti. Darė testus. Ta modų kelių. Ui, ui. Ai, palauk, valandai trūksta. Na, aš nieko, jokių naujų modų nepridėjau. Toj papkį mes ramūnai ką turim, tai ir viskas. Ne, kažko tai trūksta. O, kaip čia? Bumt. O. Eik, eik. Nu, gerai, išlips. Nu, jau baigiu ir nupjauti. Pora glučių liko. Ten tar kampas su nupjauti. Mhm. Pim, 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 pim.
Ops. Nu. O. Gražiai, tvarkingai viskas čia. Liuks. Aš galvoju, reikės bičių pasistatyti avilių. O žiemą gerai moka už medų. 5 modų trūksta žodžiu. Dabar tai tikrai nežinau, kaip sutvarkyti, nes netam žaidime. Kaip Ramūnai, 5 trūksta modų, nesuprantu, kodėl man veikia, tau trūksta. Gal blogai nukopijuota? Pažiūrėsim, kada pastrymo. Rytoj atšimtų vėliau. Ai, tu tipu irgi negali prisijungti, tau trūksta? Dabar kol paleistas žaidimas, tu negalėsi per naują nukopijuoti tų visų modų. Per naują siūsti. Na jau, tada reikia išeiti iš žaidimo. Nu va, yra kaip yra, bet visada būna pirmas kartas. Man tai čia pirmas kartas, kad kažkas tai jungiasi. Aš galėčiau jūs tuos modus susirasti kažkur, bet labai daug laiko užims. Taip, kad soriukas, nepykite, jeigu nepavyko. Bet mes turim tokią galimybę po transliacijos, ta prasme, susisiekti Discord'e ir ten viską išsiaiškinti iki galo. Jeigu yra įdomumas. Ir tada sekančiam savaitgaliui būsim ready, ready. Nežinau, atrodo, vakar aš ten teisingai nukopijavau viską ir tau atsiunčiau. Bet tuo labiau, kad aš va tai va, šiandien įsidėjau va čia prieš streamą. Nes ašgi buvau pas mus į hostą, nu, ta prasme, prisijungęs. Keista man tokie dalykai, nesuprantu. Laimė. A, nemėgok. Ai, kad čia toks ir kliovas, aš jau laukiu, kad tik pasibaigtų biletas ir eisiu šitie jūr daugiau. Savaitė. Nu jau, jau. Tik kliovo, ką reikia. Aš šiandien mačiau čiatę bežvejodamas. Žmogus pagavo dreigončiarą. Vat. Štunguskos. Vindingę daugiau uždirbau per valandą. Jas čia.
Tą buvau sugalvojęs šitą valandą dabaigti ir varyti kokią 80 ant didelių oktopusų, bet į laimį pasižiūrėjus ir jo paklausius galvoju, kad gal neverta. Ką? Geriau pas mane ateik. Negali ateit. Kodėl? Tai neleidžia įeiti. Greitai tik tai, greitai. Negaliu. Davai, tik nesimaivyk. Bet tai tu tai ryžas esi. Esu. Ramūnai. Kodėl? Kaip tik kodėl? Nu paklausyk, nu blin. Aš sėdėdavau, žvejodavau, savo ramiai, ten jokių parkių nebūdavo. Atėjo toks Ramūnas, sako, davai, yra tau žaidimas, farmingas, simuliatoris 22. Ten, žinai, kaip faina, bet aš niekam neliepiu eidžio, jis, ne, aš pats einu žaidžiu. Dingo. Nėra, visą mėnesį nėra Ramūno. Kur Ramūnas? A, tai buvo pas Hebra ten biškiuką. Dabar, blin, aš vienas sėdžiu, žaidžiu farmingą Ramūnai. Jisai jūroje, neturiu laiko. Taip, kur jafu tu? Blamba, atsakau, dėl to ryžas esi, nu. Esu, tai ką? Išdavikas, apgavai mane. Aš ryžas, bet ne išdavikas. Apgavai mane. Toks jau aš esu. Nu palauk. Nu tu palauk. Aš žinau, kad aš vienas tavęs neįveiksiu, bet yra laimės, aš jau paprašysiu, jis man padės. Jei jūs mane trupinkit bulkos ant Ramūno. O tai va, girdėjote realiai? Ten kažkas tai kažką atsakė, net nežinau, nelabai supratau. O tak. Ar čia man pasigirdo turbūt? Iš aukščiau. Iš aukščiau. Oi, o tie kada? Čia buvo geras, jau man patiko. Iš aukščiau. Uf. Net apsiverkiau. Laimė tau užkybo. Ne, manau. Gerai. Oi, esu. Oi. Tai ką man dabar daryt? Super jėgą panaudosi. O balsai iš aukščiau super jėgos prasideda. Nu, biškai pačytinau kam. Čia ne čytas. Čytas tai kai babkių prisidedi ir negražini. Čia tai palengvinimas, laiko stumimas. Ne stumimas, o pagreitimas. Patrumpinimas. Laiko trumpinimas. Realiai tai be jokių modų žaisti farmingą, tai yra iški man nesąmonė. Žaidęs aš ilgai, bet ne vieno modo neturiu. Tik tos oficialius DLC, žinai. Domų buvo, bet savotiškai. Na va. Tai ką, važiuojam. Viskas. Kačių maistas dabar taip. Šitai išjungiam. Yes.
No. Šiuo. Važiuojame į bazę. Sutvarkysim žoliapivę, nusiblausim. Suremontuosim ir tuomet pervešim malkas, reikia į baldų fabrikėlį nuvežti. Iškrausim. Garažiuką naujai įsigijau. Taip, nuplaut. Blin. Traktorių nusiplaut. Vis tik reikės važiuoti, bet smagiau, kada yra švarus. O. Taip. Visus plyšiukus išplauti. Na. Kas sueina ir kas nesueina. Visio. Kaip čia seksis tvarkyt. O, puikiai. 10 pinigų euriukų. Traktorius. Oho, 1104. Čia 49. Skipas. Taip, pastatome mes po stogo. Kad nerūdytų. Ko gero priekį reikia įstumt. Skabinsiu priekį, paskui galą ir visio. Toks. Numėti. Tak. Aha. Gerai. Tinka. Varom dabar. Ui. Savo tvorą išsiveržsiu. Taks. Tas trašas reikia biškį tvarkingiau sudėti. Vidurį kiemą išmėtęs. Šunį pašer. Nu, alkanas turbūt. Kur valkatauja jisai, kažin? Ei, brisiaus galas, kur?
Kaip jie čia, blin, atsidūrė? Trys, o tai kur dar vienas maišas? Ei, kaip aš jį čia. Žodžiu, pradanginau. O nesvarbu, susirasim miliau. Šuns nėra. Kur tas blin išvaręs? Taip. Parvežti malkas. Važiuosim žaulę rinkti. Fingeris. Labas vakaras. Labas. Aš čia pievas va, gadinu. Ardau pievas. Iš kitokio ralių užsijimo. Per pievas, per asas, išsipynęs kasas. Aha. Žaulę va nupjoviau. Naują lauką čia ruošiam. Kažką bandysim sėti, auginti, nežinau. Sugalvosim, ką daryti. Varom į bazę. Valanda 15 minučių, 840 silverio. Oho, normaliai. O, tu. Taip, čia reikia važiuoti, man atrodo, į baldų fabrikėlį nuvežti. Lempivė tai čia per smulkios tos malkos, o baldų fabrikėlį bus pats tas. Ko tu nori, Ramonai? Kūną pagavau. Aika, mano žiūrėk, nėra. Lempivės neliko. Pavokį. Nu, tik tai išlapė vietą, ta prasme. Mes, sakiau, manęs neįsileisti. Tuščia vieta liko. Eik tu naktį, pieno lakti. Kaip baldų fabrikas likęs. Da jo, vaidai. Tu matai, aš nesuprantu, matai, kaip čia viskas pasidarė. Man ten prie namų garažą. Garažas prapuolė, tvūra prapuolė. Kažkas su modais čia buvo, susikapoja modai, vieni su kitais ir viskas. Pats geriausias variantas tau būtų susirinkti modus, kurie skirti šitam mapui, streamams, ir juos laikyti. Vienam aplankė jokių, kad nebūtų atnaujinimų, nieko, kad nieks nieko nedarytų, nori kažkas ateiti, nusimti į viskas ir visiškai padaryti modus, palik tuos, kurie yra mod hube, nei vieno išorinio. Nes kažkuris išorinis modas susipjovė su esamu modu ir viskas. Ir sukniso visą metą. Tai va, ir dabar labai labai taip nesmagu. Nu, va, gera patirtis jūs. Buvo. 2 valandos 410 sekundžių. Oho, tai gerai. Visok, kebrite. Štai išvalomas. Gerai. Vaisu, kai apsipirkti. Nežvyno, tikiuos nieko nepagausit. O. Na. Gerai. Aš čia būsiu, aš tik pasimūtinu. Gerai. Tu. O kas? Jo, kol kas. O tu girdėsi viską? Jo, žinok, eisiu savo seneliu pratu. Tai blogai. Einšteine. Tai blogai, kad girdėsi. Kodėl? Nes nu, kaip iškrauti. Norėjau kai ką pasakyti apie tave, kai tavęs nebus. Gerai, Justinai. Justinai.
Radviliškį. Gerai, kol kas iki. O klausyk, tai blendo plauk, aš noriu sakyti. Ką tu nori? Ne, ne. Ateisi paskui? Taigi aš paslieko Discord ir grįšiu. Ai, kai, kaip jisai man blin, čia nesąmonės pradėjo daryti. O kada grįši laim? Nu, valandas. Ko čia nesąmonė klausimai? O kur varai? Aš nežinau. A. Trauk kimba tam. Gerai, gerai. Tai įsivaizduoju, kokias čia pievos vyksta. Eik tu nafik. Paėdė rastą ir kilnojai visą traktorius. Jo, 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 jo. Geras. Nu, nieko. Pavarau aš čia kaip netingiu. Aš manau, kad rytoj turėsim ką veikti šitam farmingi. Jo, aš manau, reikia naujai susikurti kažką tai. Atstatyt panašiai kaip buvo. Jau, kažką tokio, nes čia man biškiai nelabai patinka šitie visi tokie niuansai. Dirbi, dirbi ir galiausiai prapuoli kažką, žinai. Taip, taip, taip. Pagalys sustrigo. Pavažiuoti gal. Pabandysim kažką padaryti. Čia man tai geras experience'as su šitais reikalais. Skau. Žmogus, kai kada mėnesį žaidi, tai čia tokių nuotykių atsitinka. Kaip tą pagal ištraukti, išsitraukti. Čia kaip būčiau ką nors, žinai, prismeigęs. Dar ten vieną malką liko turbūt. Čia man įlipti. Žinai, kaip reiks daryti, ar nu aš aišku tau padėsiu ir tu, jeigu būsi tu. Būsiu. Išsitrinti visiškai visus modus iš žaidimo. Visai, kad būtų nuogas žaidimas. Tada eiti į downloadable content ir išsirinkti, kokiu tau reikia modu. Juos ten atsinaujinti, jeigu reikia, ir juos turėti šitam būtent map. Padaryti naują papkę. Taip. Ir ją tiesiog laikyti, kad... Nu. Kad būtų galima su draugais pažaisti, kad nereikėtų čia daug. Ateis tas, ne, Saša ateis. Saša gal ateis, nežinau. Jo, nusimtai, parsisimtai, prisijungi iš modhubo, parsisimtai, kas reikalinga, visio žaidžia. O taip turėtų būti. Pasvordą įsidėsi, kad jeigu kažkas tai pradėtų nesąmonės daryti, išmetai pasikeitį pasvordą, jeigu galės ateiti, aišku, ten blokuot gali dar. Mhm. Ne tam esmė. Perim. Tai ne, ne. Gordo langą. Ui. Jo, gerai, kad tu sakai. Taks. Užsižaidžiau ir nematau. Mazonas dingo. Va. Ramūną pajungiau. Taks. Tai nieko čia, prisijungs draugai, žinai, tai čia mes greitai pastatysim tą ūkį, tai... Tai dabar pasistengsim viską atstatyti taip, kaip dabar yra, maždaug. Nu jo. Kažkas tai pasikeis, šiek tiek. Tipo, tu ką jau daug, visas pilnas, ar kaip suprastai? Ne, ne, aš alkam. Ne, tu, fabrikė. Pora pagaliukų paimė ir viskas. Ok, reikia pasižiūrėti. Čia tą reikia įjungti. Nu taip, nu. Keturi žiūr. Gerai. Gerai, šaunuoliai žiūri žmonės. Kokias čia nesąmonės išdirbinėjom. Saks.
Raimundai. Raimė. Šės. Arba užstriko kaip kompaktas senais laikais. Taip, čia pas mane priekaba, nerinktuvas. Man reikia ją kažkur pastatyti. Aš tau siūlyčiau tokį, kad pačiam būtų įdomu. Ir čia bus toks experience'as tau didelis. Nu? Nusipirkti tą priekabukę, kur su strele, su manipuliatorium, kad krauti rastus. Prie traktorius prisikabini ir valdai su pele. Oi. Žiauriai fainas reikalas. Aš nusipirkau, Ramūnai, noriu pasakyti, eik tu žinai kur. Ne, ne, čia tavo. Eik tu žinai kur. Blin, aš ten bandžiau pusę valandos vieną pagalį, kol aš paimiau nuo žemės. Čia kaip jaunai vadinasi, forest, man atrodo, ar ne? Jo, bet per ten tarp padargų turi ieškoti, čia tai mašinos. Čia ne, ne tas. O, kurie yra plėjai. Forest 3 equipment, va. Oi. Kažkur buvo. Jo, jo, forest 3 equipment, tenais turi būti toj kategorijai. Va, su manipuliatoriais tais. Kaip pavyzdys, va, su šitokiu. Aš buvau, žinai, ką nusipirkęs. O, man biškį atsilieka. Man atrodo, šitą aš buvau nusipirkęs. Eina jisai pūvelnių. Na, eitų fainai. Nu, sutvarkysim tą reikalą, šitą žaidimą. Tai prasme, su modais. Kitam streamui. Nupirksiu tiesiog, kaip, kaip tu sakai, kad būtų experience'as, paprikolinsim. Jo, jo, čia įdomu. Bet Kastyti, žinok, aš tai ne, rytoj mes susitarėm sutvarkyti mapą. Tai kad nebūtų, žinai, ai kitą savaitgalį ar dar kažką. Ką, ką? Tu čia apie nu, ką aš nekė? Apie mapą sutvarkymą. Nu, kokia problema? Nes, žinai, mes čia atidėt galim, žinai, ir po to mes atidėsim ir liks atidėtas. Aš tai neatidėsiu, jeigu tu galėsi. Tai taip. Nu ir viskas, kokia problema. Nepažvėjosiu valandą ir, ir sutvarkysiu. Valandą, tai koks skirtų. Toks. Jeigu žiūrinčių, esančių, kas norės jungtis, jeigu kils toks noras kažkam, tai pirmiausia, tai Discord'e susisiekit. Su Kastyčiu. Galit man parašyti, jeigu norit. Aš nukreipsiu pas Kastytį. Tada pabūkit Discord'e, pasikalbėkit ir tada bus matyt, gal ir į streamo čatą ateisit. Pabazarint. Nes supraskit ir mus, mes čia belekoji tą stream čatą neleidžiam, kad nebūtų peklos. Ne tam reikalas, peklos, ne peklos, yra piktavalių, žinai. Ateis vat tyčia tau kažką, tai mes... Buvo čia ne vieną kartą pas mus tokie dalykai, nu, kam reikia, žinai, tik kad paskui, taip nesitiktų. Paskui suprant, išmeti iš Discord'o, paskui čia žaidimuose visur, kur yra čatas rašinėja toks anoks, trečias, ketvirtas, nu, tai kam tokių dalykų reikia, žinai. Tai va tam mes ir darom tos, tos čatus tik saviems, kad nebūtų tokių dalykų, kam apsikrauti galvą kažkokiais tais nargliais ar, ar ne, ne vispročiais, tai čia žinai. Jo, ateina įsikolioje, dar kažką, žinai, nu. Tai va taip. Nu, važiuojam rinkti žolę. O. Nieko nebus, 62 žuvytės tik tai. Per antrą valandą į pabaigą.
Nu, šitas maršrutas gal čia bus ir neblogas, o taip keliuką reikės nusities. Tai ne? Va, manęs nereik pakviesti. Va, pažiūrėk dar į kokią. Tuoj grįšiu. Aha. Va, renkam žolytę. Vešim į bokštus. Aš įtariu, reikės suarti šitą lauką. Tada tie krūmai visi prapuls. Vat ir nepaimama, tai čia tas posūkis, nu nieko. Taip. Man atrodo, nereikia vairuoti, va. Atkartoji, kas buvo. GPS įjungiau. Nu, veidrodžiai, tai daugmaž normaliai sureguliuoti iš vidaus. Galima orientuotis. Ops, stok. Išjungti reikia, nes Logitech'o vairą galiu susilaužyti. Užfiksuoja normaliai. Dar viena kokia eilutė pralikt. Aha. Kardaną sukasi, ot mechanika padaryta. Viskas čia kybrėki. Kaip tikram traktoriui sėdi, ratai sukas. Vairas sukinėjasi. Mobiliakas, blin, pajungtas visi parametrai. Nu, 3% kailiuko. Devynė. Vieno mažo procentuko. Ten kažkur galiuką reikia dabaigti. Vsio. T.
Taip, jeigu aš neklystu, galima ir pro čia pravažiuoti. Bet taip, palauk, kodėl aš ten taip, o ten irgi apvažiuot aplinkui. Eikai, čia reikės per lauką pervažiuot. Oi, ne, viskas čia labai puikiai, va. Prasiminsiu keliuką. Čia kitas keliukas į lauką įvažiavimą, taks. Okei. Na, čia teks apvažiuot, va taip. Jo. Šalia tų akmens tokį keliuką reikės daryti taip, va. Patekimas į lauką. Aišku, čia pieva, tai neracionaliai išnaudota ta žemės plotelis. Na, kaip aš čia telpu. Kaip čia atrodys, normaliai čia bus, padidinsim keliuką, praplatysim. Čia irgi reikės keliuką padaryti. Būtų patogu iš visų pusių laukus pravažiuoti. Va. Taip, dabar pabandom čia mes įjungti šitą reikalą. Čia tik pareikia kažkaip taip surinkti. Oi. Daug reikalų čia yra su tuo farmingu. Oje. Balin, darbas darbą veja. Norisi viską tvarkingai, švariai surinkti. Nėra čia labai svarbu apsiaras, bet vis tiek.
Čia tipo, oi, kai kažką nublūdinau, pavyzdžiui, kur gal. Čia tipo, turėčiau taip atvažiuoti, aš tai buvau suplanavęs. Taip, va. Dar čia kažkiek tai nurinksiu. Tuomet ten į dešinę vėl. Turbūt tipo tai buvau suplanavęs. Jo, sakiau, čia paskui kalbėjimą apie mirties kilpą. Taks. Aš čia taip va išeinam. Tada dar kartą. Čia taip į dešinę. Nurinksim čia. Tada sakiau, kad netingėti pastumti atbulam reikia. Atgal pavažiuosim. Va taip va ir dabar. Čia pabaigsim rinkti tai, kas nebuvo surinkta. Čia irgi tas pats. Taip, čia atgal pavažiuoti reikia. Discordo langą. O? Išjungi? Ai, ne, rodo. Va. Na va, dabar šitą liniją dar surinksim. Čia reikėtų atgal važiuoti. Nes aš spėjau iš savo išminčių kukurūzų lauką. Toks. Čia po to. Dabaigti reikės. Tas netaisyklingas nupjovimas buvo. Mama. Taip. Kažin leis ten nurimti ar neleis man? Turėtų leisti, nes dabar tipo išpirkęs aš tos plotus, tai turėtų leisti. Bet negražiai atrodo čia tas kraštas.
O, leido. Liuks, pabaigsim paskui surinkti. Taip, dabar. Galima ir per šitą pusę važiuoti, jeigu jau šitam galėsiu. Nes per šitą lauko galą važiuoja. Na va, antrą priekabą, aš taip suprantu. Jo, antrą priekabą atvežiau. Tipo transporteris, nu, kaip jisai gali, kaip jį pavadinti, aš nežinau, lietuviškai. Ten. Žolės rinktuvas. Ne, ne, viduje esantis tas... Judančios grindys. Judančios grindys, ar ne? Nes ten yra vienam gale žvaigždutė, kitam gale žvaigždutė, grandinė sukasi. Ir traukia tas judančias grindės ir taip tokiu būdu, taip yra gyvai padaryti tie rinktuvai. Nesu matęs aš. O, čia biškį pasėlius išminsim, bet nieko. Nes čia bus kelias. Ops. Reikės kažkada su kombainais pravažiuoti, dar su kitokia technika, tai gerai. Tak to dabar. Paleidžiam aparatą mes. Teisingai. Mhm. Nu, gražu. Taip ir turi būti. O dabar jau čia bus teisingas pjovimas, tai galėsiu pajungti, aktyvuot GPS'ą ir tuo met pirmyn. Va. Pajungiau dar autopilotą ir jisai važiuoja. Gražamėlis, ką? Nu, saulelis. Nu, tai o. Kur propolė? Žinau, paklydėlė. Pasitariau. Dvi dėžutės ryžių su vištiena ir dabar, ant dabar pasidariau vaškytę su riešutų sviestu. O jo haidai. Ką? O jo haidai. Gerai, tu čia šneki. Tai gerai, iš karto pasidarant dėžutę susiridu. Po džimo grįžti iškart mikrobangiam šovį dėžutę pavalgy viskas. Na jau. Ir dar ilgai streaminsi? O kas yra? Ko aš galvoju gal pasileisti? O aš tau trukdau? Ne. Tiek, kad ta prasme turėsiu eiti kitą kanalą, kur nors, kad tam netrukdytumins kitam kalbėti. Nežinau, mane biškai. Truputuką taip suerzino tas, o čia su tais modais visas reikalas, aš
šiek tiek nusiminiau tai. Jis buvo negalėjom. Nusimenkas, tyti, perdarysim ir bus daug geriau. Nu. Padarysiu aš tau laukus tiksliai lygiai, kad būtų pagal GPS viskas. Bus smagu, patogu. Ir taip čia smagu. Nu gerai. Tada bus nesmagu. Bus nesmagu. Kur mūsų jaunolis dingo? Katras aš čia? Aš čia. Oho. Aš apie vaikus šneku. A, galvoju apie jaunimą. Laimės tai reikalų turėjo išėję. O kas čia daugiau nežinau? Taip. Nu va, aktyvuojam tą ir dabar taip va. Surinksiu žolę ir šiandien turbūt užteks. Tai dar. Į sveikatą, Jėzus, nesigazdė. Net nespėjau įsimutint. Un sveikatas, vakulėl. Skaniai nusičiaudėjai, nu. Nelabai. Nu va. Tam gerai, kaimynas grįžo, tai bent jau spranda vaistai sindrinė. Gavai, spranda? Nepasukti negalėjau. Ai, namiegojai. Ne, iš džimo toks grįžau. Žinai, kas čia yra? Nu? Alergija nuo džimo. Žinau, bet man ta alergija pradeda kuo toliau tu labiau patikt. Nežinau, keista, kaip žinai, kaip žmogus, kad tingi pajudėti, bet džimo patinka. Nu, aš apsileidau šitą savaitę, vieną kartą buvau tik tai. Dėko, kitą savaitę daugiau. Gamba, aš galvau, kaip šiandien ryte, jau galvau, šeštadienį, žmonių ryte nebus, krien tau nebus. Vis tiek buvo. Čia kaip velsia pas mus, žinai. Blogo oro nėra, tik blogas apsirengimas. Na, bet taip ir yra. Važiuok. Dėdulį važiuoj, traktoriuk. O tai jeigu pedalus minkas ar ne? Ne. Zinėm. Tai kad... Autopilotas paspaustas. Ne. O taip tai minko? Ne minko, taip. Į akceleratorių ne... Ne, išjungiu. Į akceleratorių nereaguoja. Šiaip tai tai reaguoja. Ai, dėl to, kad GPS'as yra gali jungtis dėl to. Irgi gali būti. Tuoj mes išmėginsim. A, va, dabar viskas. GPS išjungiau, o. Žiūrėk, man gazas spaudžia. Pim, pim. Tada tas goblineriks. Iš tos pusės geriau turėtų matytis. Žiūrėk. Geras.
O čia tai gerulis. O, į dar miną. O, atleidau. Ai, kai. Kaip tikras dėdė vairuoja. O tiek kol daėjo, blėjai, net gazą rodo, kad paspaudžia. Dar ir čia gal laiko su ranka valdo. Šone dešiniai pusė. Vairą suka. Ir vairą suka. Suka vairą, jau. Ir čia gas, nu tai jo, kitas. Automatinė turbūt greičių dėžė, tai. Ai, kaip čia miškiai, ne taip. Praplatinau keliuką. Man įdomu, ką jisai darys, kuomet paspausime mes išsikrauti. Sureaguos. Nu, atsirado. Pažiūrim iš arčiau, ką tu vaikinę darysi. O, čia man tave nusekus. O, labą dieną. Nu, nieko nedarė. Išlipt reikia, biškį pasivaikščiot, blin. Visą dieną sėdžiu prie kompų jau. Skauda. Ui, tuoj ateisiu. Oba. Nu va. Oho, velnės. Pagavo. Aš. Ant kiek kilogramų? 2,2. Tu 2 kilogramų? Futbolo fišas. Da, neturėjau tokio. Kokio? Atlantic Football Fish. Pagavai? Nu, žiūrėk, transliacija. Tuoj. Parodi, kur. Tu namas. O, kur tu jį pagavai čia? Tuoj, palauk, padarysim. Koks šlykštas jisai. Nu. A čia atsimeni, čia žinai, pasi ant galvos atrodo kaip tenais daikčiukas išaugęs. Į baidyklę. Dvi išrangės. Viena, antra. Liambo geras, nebuvau pagavęs to. Ne išrangės, o šitos eina kaip jie. Ortakiai. Nu, kaip, neatsimu kaip jis vadinasi. Čia kem pirmoji? Ne. Čia ant 2303. Bet jau tu toks lakiai samana bičių. Ai, čia galima pagauti šitoj labiai. Taip reikia padaryti. Šitaip. Koks 2303. Lembo, žinok, nustebau. Na va, parėjau, važiuojam toliau, pasivaikščiom. Afigenai. Nu, gerai, tu čia. Sekasi, ką? Sveikai, pavydžiu. Ui. Net žinok, nustėrau. Ar kaip čia vadinasi? Smagu. Jo. Taip. Mes toliau dirbam.
O tai šūnė prasivilko. Ką padaryti, jūs tikau, kad nepareina. Laimės, na, kad... Koks yra nu, ko, didžiausias nu, tai kas... pagautas. Ai, laimės aš gazdinu. Nu, o tai kas maistą suvalgė? Ei, aš trečioj vietoj. Šia be reikalo gal apkaltina laimė. Tai pažiūrėk, kuris tai randasi. Tai lapės suėdė atėjo, taigi ten lapių daug. Ai, kaip čia kažkokie žvėrys yra. Naktį dirbau. Ne, ar ten elniai gal, nežinau kas. Nu, tie. Nu, tie, žodžiu, kažkas tai tokio, mistiško. O va, kurisai parėjo valkatą. Nu, gerai, saugok namus, aš važiuoju dirbti. Sakiau, 8 valandą paleisiu gelūnį. Nėjo. Jau dabar noriu į krantą grįžti. Jei pažiūrėt, kiek kainuoja? Aha. Nu, nepigus, nepigus jie. Tai laivą įsikvies, ką negalė. Rekorduose kiek? 3 didžiausias pagautas. Nu, 1 iš 3. Čia mūsų regiono, visos regionus. Didžiausias 7. Taip, nuleidžiam, pajungiam. Matei Ramūnai, Raimondas pasidarė naują logotipą. Viską mačiau. Matei ir ne. Matėjau. Suskundžiau. Ne tik logotipą. O ką dar? Kaip jis vadinasi ten tą blembą? Nu kaip jis jungi kanalą, kad gražiai atrodytų. Banerį. Nemačiau dar banerį. Dar banerį nemačiau. Reikės pasižiūrėti. Taip. Laimės, kažiu, turi pagavęs futbol fišą, manau, kad ne. Ne. A, tai. Ai, gerai. O, tai patravinsi, kai grįž. Jis pats pamatys. O, Lukas, sveikas, Lukai. Sveiks, Lukeli. Rytą buvo jisai, Lukas atėjęs, šnekėjom, sako, visio, turiu varyt aš. Nu, čia dabar. Ir nepasakė, kur? Ne, pasakys. Lukai, kaip tu šitaip? Tėvė, tėvė. O, jaunimas. Ai, auklį, niekaip negali išauklėti. Sakydavo, mokinį vieni dvieją, tai. Kur galėjau padaryti? Vaidink. Ar su kugeliu gali vaidinti? Nemėgstu. Nu kaip, valgau, bet... Šuo iš beidos ir mėsą ėdant, tai. Taip. Esu valgęs prie Joniškio, tokį kaimelį, tokį ūkininką. Šitą youtuberį svečiuose buvau, tai jo žmona padarė su namine višta, bet ir vidaus tie subproduktai buvo dėti kartu. Skranduką širduti. Penėlės blemba, tai ten tai buvo toks skanus. Tai daug jo, kiaušinio. Jo, su vištiena iš visų skanų yra. Jo. Tai Lukai skaniai pasivalgė ir ne? Atėjai pasierzint. Tėga tėga.
Nevalgiau? Ta prasme, nevalgiai, tai ką, o tai kaip? Ot gerai, kad nevalgiai. Ot gerai. Atsisailės tikrai jie atsisėdė. Nevalgiau, sako. Dar kepa turbūt. Vištienos nemėgsta. Taip, vištieną nemėsą, paukštieną. O kas? Paukštiena. Na jau, žuvis tai ne mėsa, o mėsa ne žuvis. Bet paukštiena? Ką jau, tai greit pririnko, eik, o čia tai geras. Pati skaniausia žuvis tai yra lašiniai. Pati skaniausia žuvis. Paletai negaliu atsidžiaugti, jo, haidai. Kuo, mai futbolu? Nu šaunu, kad pasigavau iš tikrųjų. Toks šlikštynė, bet tiek laimės duoda. Gal... Čia gerai nuskambėjo, toks šlikštynė, bet tiek laimės. Nu? Gal sienos pasikabyt. Ne, ne, bet jisai daug ir kainuo turėtų. Kokius 700 gausi, čia 6. Aik tu. Tai daugiau gal dar net? Aš mačiau už... Šitas, ta prasme, amini, ta koks ten, amini šamino, kaip jis ten vadinasi, ročiai. Tai tas pagavo 3,5 kg, gavo 900. Nežinau, kaip jums ten tai pavyksta, aš kiek kainu, man toj jūroje, tai ten vapšie užmuštas reikalas. Po bet kokio, belia kokios pertraukos, nuvariau į vidink rivuletę, sakau, reikia va taip pažvejoti. Ale, mes ką norint visko kimba. Tu supranti, to jūroje tiek nesėdi, kiek mes sėdim. Kad man nuo pat pradžių, Raimondai, nuo pat pradžių neduoda. Man irgi pradžioje nedavė, kol nepasikėliau 100%. Pasikėliau 100% ir kibimas pasikeitė. Šiaip tai jo, ir kibimas pasikeitė, ir žuvų rūšis, ir dydžiai. Nu ką jūs dabar šnekat, blin, nu, rimtai žinau. Tai jo, bet esmė tokia, kad kiti ten, kiti supranti, ten neturėjo nei tų 100% jau po belė kiek trofėjų buvo. Nežinau, aš turėjau vieną trofėjų iki 100%. Kiti, pastyti kiti. Ten tik kiti, kur prikišo goldą dabar, ne? Nu... Nežinau. Žiūrėk dabar, kastyti pavyzdys. Kur trofėjai jūro, iš kur viskas. Per dabar dvi, nu sakykim, trys savaitės žaidžiu kasdien. Tai iš tų trijų savaičių bendrai sudėjus gal viena diena buvo, kai buvau kituose mepuose, ne jūro. Tai, nu yra tame tiesos, jo, jo. Ilgai nuobodžiai sėdi vienam žemėlapį. Taip. Nu ką, aš maksimum 4 valandas žaidžiu vienam žemėlapį. Ryte, pavyzdžiui, šitą savaitę, tai va, pagal galimybę, žinai, ryte valandą, vakare valandą, nu tai 2 valandas. Nu tai nuo pirmadienio iki ketvirtadienio. Nu 8 valandas surė. Tai va, nu tai jeigu aš, sakykim, per 2 savaitės jūroj susitaupiau ant Goliafo 10 000 ir ant Legacy Kot plus tvarkiausi, tai GC 33 000 kainavo. Plius bilietai už Silverį, plus visokie oktopus iš udopusai, nu tai čia apie kokius 60 000 tikrai. Tai daugiau, per 2 savaitės. Tak. Tai kaip ir neblogai, sakyčiau, ne? Tip. Tip. Tip, tip, tip. Tip, tip, tip ir neki tip. Mhm. Jei netepsi, nevažiuosi.
Va. Net dabar dar šiurpas eina, bet aš nepagalvojus. An kiek, ta prasme, džiaugiuosi. Bet pagalvok, norėtum tokį ištraukti ir pabučiuoti ją? Ne. Bet su koja. Kai pabučiuotų, mažai nepasirodytų, buvai. Da, aš jaučiu, jinai ir nuodingai yra. Nemanau, kad labai nuodinga turėtų būti. Ir aš kaip... toksai faktas Norvegijos arba Šiaurės jūrų, bet šita pati jūrų. Kuo baisesnė, tu nenaudingesnė, ne? Ne. Kuo spalvingesnė žuvis, tuo naudingesnė. Sakykim, tas grenadierius, tai jisai turi tokių mėlyną, geltoną atspalvę, ten tokie geltoni, tai empeliakų. Tai jis yra naudingas, jis įdursi tau ranką, žinai, gali nupūt. Čia rimtai? Jo, jo. Lukas rašo. Nu tai traukiat peraugosias sardinės. Ai, jo, jo. Todėl ir uždirbat. Taip. Ai. Nu, aš pirmai nuvėjunkėm pirmą su šrimpais, ane? Dar praplaukiau, vėl nežino, kiek laiko, tai prasme, daug laiko praganiau. Paskui nuplaukiau ant tenais, tai man tikrai gerai sukybo. Makrelių visokio vėl net, tai prasme. Polo. Jo, jo, ši... Nėra šiandien, ten... Gal šiandien kažkiek ir praščiau biški, bet... Nu, aš matai, valandą 15 minučių uždirbau beveik 850 silverį. Mhm. Aš dabar va per 2 valandas, nu, per valandą kemnes, per 20 minučių nei vienos žuvies buvau nepagavęs. Žodžiu, su dviem bilietais štuka 105 buvo. Nu, man. Bet nepasakyčiau, kad labai čia geras kibimas buvo. Nu, bet supranti, svarbu vis tiek žuvau ir gaudai, o ne kad... Kaip kai jis sėdi verkia, aš nieko nepagaunu ir vis tiek, ta prasme, neina žuvauto, sėdi ir verkia, nu ir... Taska, maladies. Ne, tai uždar... man pikčiausiai... Uždarė jaučiu. Gal. Kai ateina klausia, ką daryt, kad pagaut, tu aiškini, bet vis tiek savo daro ir vis tiek sako, kad žaidimas blogas. Tai čia buvo tas pas mus, kaip jisai... Kas? O... Marius, ne Marius, kaip jo vardas? Mariukas, koks jis ten buvo? Kur meškerių dar nesulaužęs? Nu kur tu dar net meškerę spiningą nusintai? Tai čia nesvarbu. Žiūrėk, Lukas ką rašo. Aš nieko apie tą sardinę. Kur vakarą Ramūnas ištraukė? 5-6 kg, ai. Egis, jo. Egis. Ai, egis, ne. Jis pats. Nu, vare, visi suprato, apie ką aš nieko. Tai tai. Kad ir niką sumaišai. Nu, čia nebūtina, žinai, čia būtent tas ar tas žmogus, bet yra tokių daug, žinai, kurie klausia, ką daryt, tu sakai, jis vis tiek savo daro ir po to peikia, žinai, nu tai. Nu, tas iš tikrųjų yra liūdna, blemba. Tai, aš tai neverkiu tiesiog, šiandien... žinai, man įdomu yra, kodėl pavyzdžiui, nu, tas prata, kodėl, todėl. Tiesiog šiandien man mat, mažiausiai duoda jūroje ir viskas. Su kastyčiams švejojom, atėjo jaunolis, vaikas. Mhm. Pasiklausė, kas buvo. tas kaip tas. Kastytis jam pasakė, aš pasakiau, jis pradėjo žvejoti, jis pradėjo žuvį gaudyti. O sakant, kimba, žiūrėk. Tai tok, vat, kai klauso ir daro ir pagauna. Ir jam pačiam interesas apie tą žaidimą visai kitoks pasidaro. Tai. Pasiekęs ten kažkokį lygį, sakom, reikia kastuvų tau kastis. O ne, o tai kur jį nusipirkti, kaip nusipirkti, jisai jo net nenaudojo. Jis nežinojo, kad tokius dalykus daryti reikia. Jo, kad arbatą reikia įsivirti. Jie matosi jaunas, žinai, viską, nu, bet, ta prasme, aš tokiam labai netgi ir mielų norų padėčiau, žinai, jeigu jisai ir toliau žvejos. Ten tą nusius, tą nanusius, žinai, kad lengviau būtų prasimušti. Bet jeigu, žinai, yra tokių, kad va čia paverkė, atsiūsta ir guli paskui ir nebežaidžia to žaidimo. Mm-hmm. Tai aš geriau tokiam, kuriam reikia nusiusi. Tai kai buvo pašita, pas drillerį streamę, ne, kaip vienam žiūrėjau, sako, o va kur žmogus vengą laimėjo.
Ta prasme, ir parodė, ta prasme, to žmogu, to akauntu, to bachuriuko akauntą, ne? Kai buvo ten 18 ir 19 levelio, taip ir yra. Ir sako, nu, ką aš galiu padaryti. Sako, jis laimėjo, laimėjo, bet, nu. Sako, aišku, sako, aišku, labai jebidina, sako, geriau būtų žvejys, koks jį laimėjęs, o ne tas, kur tik pasijungi ir atsijungi. Ne, nu, aš nieko nesakau, žinai, čia buvo ir iš mano, dar aš, ta prasme, nebuvau net paskastyti čia. Irgi atėjo toks pažįstamas, tai aš jam ten to nusinčiau, žinai, jis, blamba, čia geras žaidimas, pažvejojo biškį, nu, ir, gal nusibodo ar ką, ne, sako, nepink, bet nežvejos, neužkabino. Žvejyba labai specifinis yra, jis turi iš prigimties tau jis patikti, nu, realybėj žvejot, turi patikti. Tas dalykas, kad čia sunki ta pradžia labai iš tom žaidimu. Čia šiaip ne, žaidimas, ta prasme, nesilpnų nervų. Jo, jo. Kantrybės kitą kartą reikia. Jeigu čia žmonės galvoja, kad atėjo ir kips iš karto, taip gaudys šamus visokius, nu, ne ten pataikė. Tai aš lygiai taip pat galvojau, kad aš susipirksiu va tris dugninės ir aisiu gaudyti didelę žuvis. Nu, tai čia normalu, nu, ne? Bet po to žiūriu, kad čia viskas daug rimčiau negu atrodo. Dabar tai aš jau daug žinau. Pakankamai. Jo, jo, ne taip paprasta, kaip atrodo, žinai. Jo. Dvi štukos valandų su viršu pražaistam, tai... Nėra ko norėt. Va, tiksliai pasakysiu. 2242. Pas mane kiek 1705. O kaip farming simuliatoriai pažiūrėti, kiek valandų pražaidės? Niekaip turbūt, ne? Per Steam'ą tik tai. Tik per Steam'ą gal. Jau būsiu surinkęs gal kokį 50 valandų. 50, tai būtų tikrai mažai. Turėtum jau būti daug surinkęs. Kiek čia, koks antras mėnesis turbūt, kai mes čia tam farmingė jau rimčiau biškį aš sėdžiu. Taip, taip, nes gal ir daugiau čiučiut, nes hostas dar mėnesis laiko liko, o buvo paimtas 3 mėnesio. Mhm. Ir plius mesgi dar prieš tai mepą turėjom. Nu jo, ten biški bandėm kažką daryti. Aik tu nafiku, ot prašau, reikia ratuką padaryti aplinkui pažiūrėti. Ei, nafiku. Tu ten prašovi? Aš nepataikiau. Plaukų nėra nepatai. Jokias yra. Surinksim gražiai žolytę, nieko nepaliksim. Va, puiku mėlis. Iš toliau reikia taip turbūt užvažiuoti, va. Čia per vieną kartą nepasiseks paimt šito posūkį, teks važiuoti iš kito galo turbūt dar.
Nu jo, truputų kas liko. O ką aš ten kelmą palikau, blin? Ai ne, čia gilytis taip. Taks, kaip čia užvažiuoti? Tipo, gal taip, o kažkaip tai reikia užsukti. Mm. Nelabai čia jos truktų tos eglutės laibūna. Dabar atgal dar ir ten gabaliuką tą paimt. Bus gražiai surinkta šitas. Šita lauko dalis bus surinkta. Įdomu, kiek dienų aš čia kaposiu, gal pasigausiu šio trofėjų. Ta pačio vaitingo, blių vaitingo. Ilgai. Aš tai ieškojau, po to sakau, na, ja. Oi. Na jo. Tadas Každinskis, sveikas Tadai, sveikas. Aš. Naujų veidų nematytų renkas. Faina. Bus RF 4? Lai. Tikrai ne šiandien. Tik yra maža makraniukė. Yra maža makraniukė, jo Ramūnas žvejoja. Aš streamą pradžiai sakiau, šiandien šaudysim su vienu šūviu du zuikius. Ir farmingas, ir žvejyba. Man dar reikia insidėt Ramūną. Dėki, dėki. Kol tą žaidžiu. Tu įbėgsi, kiba? Ne, gal dar biškį pabūsiu kiek. Čia pusė 10, savaitgalį, ką tu. To žiūrėk, už 15 minučių viskas eina mėgo. Kaip pastoviai. Ramūnas labai piktas? Ne, jisai nepiktas. Kodėl piktas, nepiktas? Ar geras žmogus, špyga tau kod. Gal taip atrodo, taip girdisi. Ai, nu, kad žvejot nemoku, tai taip. Ir žvejot nemoka. Jo, jo, nemoka. Eik, teisingai tu sakai, ką jis ten moka, jis iš vis nieko nemoka. Galėtum ateit pamokint biškį. Nu, no. Būtų faina. Ne, tu pirmą sakai, kad nemoku. Jo, jo, aš irgi nemoku. Tai. Ir nesiginčiai visai. Žaist farming irgi nemoku. A, fikčia. Važiuoja pats traktorius, vairuot nereikia. Įmonė mašina. Jo, jo. Ką čia norėjai pasakyti tuo? Nepilnai supratau. Aš irgi. Bet tai čia visas įdomumas ir yra, vins kitą pabūkinam vienai. Tai taip, o tik aš. Žinot Tarzaną? Ne, tikrai nežinau. Aš tai tikrai nežinau.
Neteko dar susipažinti su Tarzanu. Sik, sik, sik. What you meaning, sik, sik, sik? Sirga, sirga, sirga. O kas jisai iš viso toks yra? Neverta gilintis. Aš manau. O prie ko čia tas Tarzanas, nelabai supratau aš. Aš irgi. Įmonė, mašina, Tarzanas, sik, sik, sik. Ai, čia turbūt. Čia turbūt. Na, nežinau, nekomentuosiu. Nelabai prisimenu. Nepyk. Realiai tai nelabai įdomu tokie dalykai, bet jau man. Nelabai suprantu iš tikrųjų. Taip, nebedaug liko jau žolytės berinkti. Nu, sakykime, bus laukas daug maž išžvalgytas, išžvalgytas, apčiupinėtas. Tai turės palikt, nu tai aišku paliks, nu tai jau, tai dagis. Vairas užrakintas, atrakint. Va, o dabar. Taks, važiuojam. Važiuojam. Nu va. Bežauliai su viršta, sulauksim Z1G įmonė mašina. Z1G, tai čia yra įmonė mašina. Taip, čia išjungiam. Taks. O, paimė. Liuks. Surinko. Gerai. Taip, aš nežinau, reikės, ką čia užsėti, gal, nežinau, pramasuarsim, po to pagalvoti reikia, ką čia padaryti. Nelabai čia man tėvai tengo žiūrėti, čia mokiai prieitė. Iš tikrųjų, tai ką? Pasiruošiu laukus, o po to reikės galvot. Kukurūza? Lukai, tai du laukai yra užsėti kukurūzų. Vienas laukas soja bincų. Net nežinau iš tikrųjų, ką čia daryti.
Viskas priklauso nuo to, ar aš ruošiuosi laikyti gyvulių. Jeigu ruošiuosi laikyti gyvulių, tada būtų verta pagalvoti apie grūdinės kultūras. Daugnis, kokius avižas? Ką? Avižas reikia tada auginti. Avižas, jeigu avižas auginsiu, tada reikia nors vieną žirgą nusipirkti. Avižas geriausia parduoti ir šiaudus duoda jūs. Žirgų tai kažer, apsimoka jūs. Bet tai tik kokį vieną, žinai. Nu, du, kad liūdna nebūtų. Jo, su jais turėsi... Aš žinau, ką turėsiu. Jo, jo, Ramūnai, žinau. Bet tokį, vat, kad... Treniruotų. Nu jo, prajudinėti, juos prausti reikia. Prausti gal ne, bet... Jo, partizanas plaudavo. Aš mačiau, kad jie prausdavo. Tai gal nuo modo priklauso dar? Go. O kaip prausdavo, irgi su kercheriu? Oi, aš nežinau, kaip ten juos plauna. Žinau, kad prajudinėje jie būna purvini, juos reikia plauti. Tu gal su kercheriu? Nu gal, tu jokiesi, iš kur man žino? Reikia klausti tų, kurie tai darė. Aš tik tai sakau tai, ką mačiau. Nes jisai Dima streamindavo farmingą, bet pas jį hebra ten nesirinkdavo, nepatiko jiems. Tas farmingas neprigyjo, jiems labiau patiko su ginklais pabėgiot. Nu ką, važiuojam, išpilsime žolytę visą. Bulvių runkelių galima. Šiaip tai aš noriu tokį dalyką padaryti vieną lauką, vat, kad ir tokio vadydžio, bet jį įskirstyti į kokias 3-4 dalis. Bulvių, sakau, morkų, ten kopūstų, dar kažkokių kitokių. Pabandyti tiesiog, nu, įdomu modelį. Ką? Yra šičia dabar. Bulvės yra, runkeliai yra, o morkos kopūstai kažer yra. Modo reikia. Reikia modo. Tai sakau, būtų visai įdomu. Aš mačiau labai daug daržovių, ten galima visokių kitokių dar auginti. Tai jau, tai reikia map atsirasti, kuriame yra tos. Nes yra modai išoriniai, iš kur gali... Nes va, sakykim, pasisėsi, viską išauginsi, pradėsi ten nuiminė derlių, pysti ir užlaginsi. Viskas. Netgi gali būti taip, ar ne? Jo, man yra buvę. Arba ieškoti žemėlapio, kuriame jau yra įdėktos, tos visos kultūros naujos. Jo. Čia turbūt geriausias variantas. O tų žemėlapių tai čia jau pilna. Tai jau čia nereikia įsikasti vat į šitą No Man's Land'as. Tai yra tų žemėlapių, galima kažkokį kitokį pabandyti. Čia kaip pinigus uždirbti, tai aš jums galiu vieną tokią paslaptį, nepaslaptingą paslaptį išduoti. Dirbti? Ne, baigtų. Pasiimi paskolą vat elementariai, kad ir tuos duliamus. Prisiperki vėjų jėgainių ir tu tik tai pramiegi ir viskas. Ir tau ką pinigai kapsi kas mėnesį. Ir belia kiek šaibų turėsi, galėsi absoliučiai prisipirkti viską iš tos parduotuvės. Ir nieko nedirbti. Ir paprastesnis būdas. Ir nieko nedirbti. Tai aš nežinau, koks dar paprastesnis. Paspaudė F12 ir įsidedi kiek tau reikia. Ai, nu tai jau, bet tai... Čia jau čytas. O aš tai iš Europos Sąjungos pasiskolinau, nu, tai negaliu sakyti, kad jau visai čytas. Jis reikės atiduoti. Aš buvau kažkada, neatsimenu kokiam mepe. Elm Creek gal, nežinau, prisičytinau tiek pinigų, kad, nu, to prasme, man užtektų geriausiai technikai. Jo, jo. Susipirkau visiškai visą techniką geriausią, ką norėjau, ką turėjau, ką galėjau. Žemę prisipirkau ir nėra ką veiktų.
Va būtent. Viskas, jokio ta prasme įdomumo žaisti nebebūtų. Jokios motivacijos nebelieka. Jo. Ir visi žaidimai tai pastatyti, turi būti motivacija. Jeigu motivacinio variklio nėra, tau ne, bet koks žaidimas nepatiks. Tu ilgai jo nežaisi. Taip, taip, taip. Ar gyvenime paim hobį kokį, žinai, jeigu tu neturi motivacijos tam hobiui? Tai ne hobis reiškia. Tai nebe hobis jau viskas. Varba neseniai blemba priversk, tu supranti, su dviračiais į kalnus varinėti ekstremaliai, nu. Nu, kitas vietoj manęs, eik tu nafik, tu durštas, tu aš gyvent noriu. O man viskas, man žiauriai patinka. Ir aš tų nesuprantu, kurie manęs nesupranta. Dėkui, dėkui. Tau irgi nežvino. Gerai. Aš turiu užsitildyti, reikia vitaminų pavalgyti apie visą. Jo, o aš nusiplaunu techniką. Aš manau, reikės eit patvarkyti ten tą reikalą, čia tam žemėlapyje. Oi, trūksta. Ką jau švari? Ai, kaip taip greitai nuplovi. Tu ką juokauji? Tai kur viena buvo? Dirb moku. Sakai taip. Mhm. Žvejot nemoku, tai bent dirbt moku. Kas tas, ką žuvauji, ką gaudai? Va. Sutaisyt. Ką sulaužiam. Tu čia rimtai už tą priekabą tiek sumokėt? Kur aš čia taip sulaužiau? Labas, labas, ramuniukai. O, jes. Dar 1000 už traktorių, blė. Išprotėjot. Idės trafą bandai, mačiau šitas, kaip jisai. Proksis. Jo, proksis, man atrodo, bandėjo, kad pasigavo. Švešiai nesiniai pagavai, ne? Kodėl buvo tu tą ešerį užsidaręs, ar tik dabar užsidarėjai? Tipo jau vietos neliko. Nes reikas proksi. Tipo vietos neliko, aha. Taip, žodžiu, dabar čia reikia sunešti tą patvarkyti kiemą, kad būtų tvarkingiau. Labai jau viskas išbarstyta. Ui. Palauk, šitą mašinuką reikia. Reikės ieškoti kito garažiuko. Baisiai didelis čia jisai man nelabai patinka. Ir po stogo va ir dviejų uždengta, bet... Ai, man. O kas traktorių užgesi ant celerką, tai dega. Ramybė. Sugrįžkime į gamtą. Va,
čia, sustatysiu kol kas. Po to reikės galvoti sandėlį vis tiek. Trašom. Sėklom. Herbicidom visokiem. Ups. Turėjau žemėlapį su tom kultūrom. Nepamenu, koks pavadinimas jo. Tai jo, reik pasidėti paieškoti, žinai. Čia man ne kiek tas žemėlapis, bet pats procesas, tų veiklos čia belia kaip daug yra. Kartais nuobodu būna, jeigu didesnį lauką pasiimi, ten kartojasi tas darbas monotoniškai, bet pabaigi, tau atsiranda kitas darbas, dar pasijungi da įmonių tų visokių, kaip hostė ten aš turiu, tai nu visai faina. Aišku, labai daug laiko sudega. Tai va, reikės atstatyti lempiuvę. Reikia čia kažkaip tai tvarką pabaigt padaryt. Šitą tvorą, tai čia man jinai reikės ją patrumpinti, aš taip suprantu. Palauk, čia reikia padaryt P raidę. Eini čia ant tų trijų brūkšnelių, o čia va. Demoliuš, demoliuš. Čia va turėtų va pult. Va, viskas. O jeigu dar aš vieną... ne, tegul būna. Ui. Tai va. Tai ką čia, tai kukurūzas auga, tikiuosi, bus viskas gerai. Oi, dar ten miško yra likę. Taip. Tai va, gražiukas naujas pastatytas. Žodžiu. Kokį mes šią mėnesį turim dabar? Kalendorius. Va. Liepa, birželis, liepa, rugpjūtis, liepos mėnuo dabar yra. Tai sekantį mėnesį, ne sekantį kukurūzą pjausime mes spalio mėnesį. Darysim silosą irgi. Paskui pardavinėsim. Nes apie 30 viršaus tūkstančių, apie 30 tūkstančių eurų kainuoja viena, vienas rinktuvas, viena priekaba išvežta 52 tonų. Čia nemažai turiu sukaupęs. Ar čia yra informacija. Žolės 790. 4 litrai 790. Žodžiu. Ir yra silusai jau pasisifermentavę. Aišku, dar mėnesį prasuksim, nes normaliai tai jis apie mėnesį fermentuojasi. Bet kaina geriausia ta žiemą. Va, dabar dar prisiminiau, kol esu čia, reikia Man atrodo, čia pietinė, čia bus rytai, va, o viską. O šiaip tai reikėtų. Reikia pasistatyti. Avilį noriu pastatyti, bičių.
čia būtų animals turbūt. B. Va. Sakykim, galbūt vieną iš pirmųjų avilių reikia šalia namų pastatyti. A kodėlgi ne čia, va, neutrali vieta, niekam netrukdys. Va. Ramybėje. Čmakšt vienas. Daug nereikia jų. Taip, palaukit, dabar dar vienas yra, galima pastatyti. Stuk, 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 kad tu varanėjai, blin. Va, prie vandens. Tak. I. Kur kultūros būtų auginamos, tai ten reikėtų, tai jo, faktiškai va čia irgi va viena neutrali vieta. Šalia vanteniukas. Taip va. Duoviliai. Šitam laukui, anam laukui. Dar reikėtų tam trečiam ten. Aš taip galvoju. Aišku, galima dar čia vieną, nepalauk. Pirmiausiai šitam laukui pastatom dar vieną avilį. Pamiškiai kažkur tai. Bus kokybiškas medus. Nu, blin, svarinėjo čia. Taip, čia kur pjaunasi, taks. Nes jeigu čia auginsiu kultūras, tai tuomet tikrai reikės medaus. Pavyzdžiui, čia ant kampų tai nelabai, gal čia miškė iki iš irgi nelabai. Reikėtų... A, va, taip geriau žiūrėsi, va. Tarkim kažkur tai, va, tokioj, va... Pačio kampo ten sukinėti su technika reikės, o čia tokioj va vietelį, va čia va taip va, atvirai. Oh, thank you for following me. Va. Ir... Žiūrėkit, ir dar galima šitoj salelėj pastatyti, turbūt į pietų pusę maždaug, o taip, va. Aš vėl čia. O, pavalgiai. Da, apelsinu ir bananą. Toks šiai ir maistas. O, taip. Vsio, gatovka. Dabar grįžtam į namus. Reikia pasidėti padeikliukam vietą. Bet reikia dabar taip pasidėti, kad būtų patogu bet kada privažiuot susirinkt. Čia technika taisom, čia tas. Čia sukinėsies irgi nelabai. Va prie šiltnamių. Prie kelio, bet čia su technika reikės pravažiuot. Palauk, kaip čia man sugalvot. Čia pamunkas, labas Kiprai.
Matai, aš jį galiu pasidėti ten, kur noriu. Bet esmė yra tokia, taip turiu padėti, kad man reikės atkraudinėti. Tu šiek tiek sulaužiai ryte, taip išeina. Atkraudinėti reikės šituos dėžutės su medumi, tai jeigu palei šitą ežeriuką darysiu keliuką, tai čia lieka tokia vat vietelė ir čia privažiavimas geras. Tai galbūt yra pointas, tada padarom taip. Landscape taks čia. Painting ir paruošiam aikšteliukę. Asfaltas. Stone, concrete, bricks. O kodėlgi ne viskas yra taip padaryta. Ir dabar tarkime. Ai, negaliu pasukti. O žmogus man rašo, kad nuvarė į aktubą, spulino, pabandė palokinti ir babakšt. Tai neina šito pasukinėti. Aha. Man labiau patiktų. Galima padaryti tokį dalyką, pavyzdžiui, apskritimą. Ir čia bus gerai apskritimas. Kodėl negaliu aš to pasukti keturkampu? Negaliu. Ir gerai, tada reikia gal. O pavyzdžiui, va taip. Va. Animals. B. Kiek turiu šiautų filetkių? 7-1, dar reikės papjaustyti. Niekam netrukdys. Gal. Gal šitam krašte, blimba. Jo, šitam krašte bus geriau, nes iš ten privažiuot. Tada tik tai teisingai reikia pastatyti. Pavyzdžiui, va taip va. Va. Čia bus vieta susikraut. Ar čia su mašinėlė privažiuosi, galėsi. Einam apžiūrėti. Nu. Na jo, čia atvažiuosi. Užsuk galima, tai čia sukrausiu tuos. Ar grįžau? Šaunuolis. Sukrausiu tuos padėklus su medumi. Labai bus puiku. Tai va, padarėm normaliai tokį normalų darbelį vieną. Takto to takto. Reikės dar mašiną įsigyti medui, vežiuoti tom gėlytėm, kad greitai nulikt, parlikt. O, užėjti į parduotuvę, pažiūrėti, kokia čia mašinų yra.
Čia krūvių, ne, tai ką su šitom, tai šiandien nevežiuosiu. Ką mes turim iš mašinų, nieko turbūt neturim. Yra čia sunkvežimis kažkoks, ai va. Kaip per ankstis čia stabdau, reikia iki dugno leisti. Autolaudas. Yra. Tarkim. Kaip čia šitą atrodo čia. Su autolaudo. Kiek jinai kainuoja? 129 tūkstančius. Bet tai gal man čia tokios nereikėtų masyvios. Gal užtektų kokios nors paprastesnės. Manas, pavyzdžiui, kuo jisai blogas. 130 tūkstančių. Spalvą dar gali pasirinkti. Bet kokią. Ružavą, pavyzdžiui. O. Hello, I am girl. Čia ne autolaudas jau. Plėt. Žodžiu, kažką sugalvosim. Tai va, draugai, šiandien aš baigiu, eisiu taisyt modus. Manau, kad rytoj gal pavyks išeisim į eterį kokiam keliom valandžiukiam, dviem, trim į farmingą. Va, jeigu viskas bus gerai. Labai norėsis pabandyt. Tai antroji pusė dienos. Aš manau, kažkaip taip susitiksime, ar ne? Šiandien visiems sakau ačiū, kas žiūrėjo, turėjot kantrybės su manim būti. Ačiū už jūsų spaustus patiktukus, paspaustą varpelį, subscribe'inat, žiūrit mano kanalą, sakau, ramaus vakaro ar nakties jau galbūt. Ir negerkit, nerūkykit, pasimatome. Viskas gerai rytoj, iki.